Festivalis Galapagai pristato IMDb, DubFX, Rusko, Tommy Cash, Jazzu, GNG Sindikatas ir kiti. Liepos 26-27 Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Bilietai brangsta Liepos 22 dieną. Daugiau nei 25 tūkstančių žiūrovų didžiausiose šalies arenose subūręs Manto Katlerio ir Manto Stonkaus stand-up comedy show Mantai kieme. Du išskirtiniai pasirodymai po atviru dangumi šią vasarą. Rugpjūčio 1 Palangos koncertų salėje bei rugpjūčio 10 Adform kiemelyje Kaune. Išeisi į kiemą. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi. Daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po viskuo, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Mantą Katlerį. Yeah! Geras muzons. Geras, ne, reivūkus, į bardaką šiandien. Kaip sekasi Lietuvos dukros ir sunai? Gerai, šiaip labai noriu visus pasveikinti, kad patekot į šitą renginį. Žada būti geras renginys. Kas dėl Stonkaus atėjo čia, paplokit rankom. Ir kas dėl manis atėjo? Ai, tai nakum, aš šitos svečius kviečiu, štigra. Šiaip... Įdomi naujiena, toks kaip ir faktas. Paleidom bilietus į pasikalbėjimus su Stonkum, beveik tuo pačiu metu, kai paleidom bilietus į mūsų stand-upą su Stonkum toj pačioj vietoj. Daug geriau bilietus perka į pasikalbėjimus. Ir tas realiai metas šešėlį ant mūsų karjeros, nahui mes stand-upinam. Jeigu mes galima eiti ir tiesiog šnekėti 2 valandas ir žmonės mėliau ateis paklausyti, kai mes bazarinam, negu metus ruošiamės programą. Tai jaučiu, darysim kitais metais turą per arenas, kur tiesiog bazarinsim dvies. Žalgirį areną pasimsim, sėdėsim, bazarinsim dvies. Gerai, nestumiant laiko, visi nori pasirodyti ir padainuoti ir nori bardaką varyti. Norėčiau pakviesti tada į sceną pagrindinį šio vakaro kaltininką, Mantą Stonkų, kurį norėčiau pavadinti savo... Geru draugu, bet nežinau, nenori dėlioti etikėčių, nes iš jo gyvenimo žmonės tai atein, tai išein. Svarbus žmonės. Mantas Stonku! Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad atėjot. Labai malonu jūs tiek daug matyti. Daugiausiai. Kaip galvoji, dėl ko čia tie žmonės? Ką jau čia norit įdomaus išgirsti iš manęs? Ką jums čia jau tokio papasakot? Mantelė, mes šiaip gan senokai besimatė mane, aš apie tave mažai žinau paskutinių metų. Paskutinis dalykas, ką atsimenu, kad su šeimai naują namą įsikėlėt. Kaip sekas žolę pjauti ten, kaip namų roša visa, ką... Ar esi tą šeimos galvą, kur viską namie padarai? Esu. Kaip namas? Didelis. Didelis namas? Jo, beveik nesutinku ten nieko. Prasilenkiant su šeima.
Bet, blema, namą pirkti čia toks didelis įsipareigojimas yra, ne? Jo. Finansinis. Iki kelintų mokėsiu už namą dabar. 2,7. Ai, 2,7. Bet, žinai, bent namas tai visam gyvenimui dabar bus tavo turės. Bus ką vaikam palikti. Gerai, galim kažką linksmesnę pašnekėti. Kaip tavo mokyklai sekėsi, Stonku? Normaliai. Normaliai? Matematiką mėgdavai? Nelabai mėgdavau. Ne. O ką matematikoje labiau daugybą ar dalybą mėgdavai? Gal, nu, daugybą dalybą realiai tas pats. Nu, tai, bet... nu, daugybą gal daugiau. Jo, bet blogai, nes dabar dalybą tau išmanyti labiau pravars. Nori uždavinį duosinti. Nu? Kiek gaunas namą padalinti iš dviejų? Pala, 30 metų. Į mėnesį po atitinkamą skaičių. Tiek ir gaunasi. Nori žaidimą gal kokį pažaisti? Eik, na. Biškiai įsivažiu. Mes su krepšininkai žaidėm, ar čia krepšininko žmona, ar ne? Galim pažaisti ar komiko žmona, ar ne? Davai. Davai, greitai, greit sumetam. Bertuliu, uždėk. Čia komiko žmona, ar ne? Galvoj. Manau, kad komiko žmona. Ne, čia yra buvusi Chris Rocko žmona. A. Kita, čia... Čia Kevino Harto žmona. Buvus. Buvus. Maždaug jauti, kur lenkiam, ar ne? Link kur eina tas žaidimas. Čia komiko vyras. Čia žinai, kas yra? Žinau, Kristina. Kristina kas yra? Ambrazevičienė. Jo, Pauliaus žmona. Taip. Komiko žmona, ar ne? Vadybininko žmona. Vadybininko, bet nes atsakymas parašyti, kad ne komiko žmona. Aš negaliu taip sakyti ant savo draugų. Aš galiu taip sakyti. Nori bonus round ar... Davai, davai. Ne, gerai, baigiam tas durnus bairis. Šiaip klausiu kaip draugas, Mantelė, kaip jauties? Ne dabar. Nachui aš čia važiavau. kaip tvarkai su tą situaciją? Nu, tvarkausi, iš tikrųjų tvarkausi, gerai tvarkomės, tai nėra mano viena situacija, tai yra daug žmonių situacija ir laiko jau yra kažkiek praėjo ir, nu, tvarkomės iš tikrųjų, viskas gerai. Skaičiau tavo postą, kur parašė apie senį, apie spaudą, ar tikrai spauda taip trukdo, ta prasme, ar taip padidina tą visą problemą? Gal šiek tiek yra etikos klausimas iš spaudos, nes vakar išėjo toksai straipsnis vieno portalo, gal neminėsiu vardo, nenoriu čia deginti tilto. Norėsiu susigūglinti. Penktadienį važiuoju į Telšius vesti tokio žemaičių festivalio, kadangi 2019 metai yra paskelbti Lietuvoje žemaičių metais. Ir išėjo to festivalio organizatorių pranešimas spaudai, kad aš tapsiu to festivalio veidu. Nu, kaip vyksta pranešimai spaudai, kad organizatoriai nusinčia spaudai ir spaudai, jeigu nori, pasiplatina, jeigu nori, nepasiplatina. Tai tas portalas pasiplatino, bet antraštėje pridėjo savo cinkelio truputėlį. Parašė, besiskiriantis man tas Stonkus tap žemaičių festivalio veidu. Ir, nu, aš nežinau, ar čia labai faina man turėtų būti toks epitetas. Aš iš karto pagalvojau, jeigu Katlerį žūtų avarijoje. Iš karto apie antraštį pagalvojau. Draugo gedintis Stonkus žada surengti svaiginančią humoro fiestą. Bet aš tikiu, kad taip ir būtų, žinok. Ne, atsimeni, buvo kažkoks straipsnis su Šerėno laidotuvėm, kuriuose pats dalyvavai. Jo, aišku. Ir šie straipsnis, žymus vyrai į laidotuvės atėjo vieniši, besiskiriantys vyrai. Prasme, jo. Ar rimtai dabar... Šerėno žmona irgi iš atėjo vieną patį laidotuvę. Šiaip, grįžtant prie tavo posto, skaičiau komentarus po to posto. Šiaip labai protingi buvo komentarai, kas mane nustebino. Aha. Ir tuo metu labai pavydėjau tau, tavo followerių, nes aš galvau, jeigu aš parašyčiau tokį postą saistę, tai, nu, būtų daug durinesni komentarai. Ai, girdysiu, kebabinė, nebai, saistė, nebai. Pas tave buvo ganėtinai protingi, suaugusių žmonių komentarai, tipo, linkim sėkmės, buvo tobula pora, bet ir tobulas poras skiriasi, bla, bla, tikrai buvo dauguma jokingų, nebuvo durnų jokų.
Tada atsidariau Delfį ir paskaičiau ten komentarus. Ir, žinai, ne tai, kad jūs kažkas labai kaltina, kad jūs skiriat, bet mane labai netgi supykdė, nors aš pats nedalyvauju šitam dalykui, mane net supykdė žmonių galvojimas, kad jie geriau žino apie jūsų porą, jūsų gyvenime nematė, negu jūs tiek metų pragyvenę. Būtent. Jo, ir ar tu, pavyzdžiui, nori iš vis pasakyti, nori ką nors pasakyti žmonėm besiskiriantėm, ar tie, kurie, nes apie savižudybę, pavyzdžiui, vieni sako, kad tai yra stiprus žingsnis, stipraus žmogaus poelgis, o kiti sako, tai yra silpno žmogaus poelgis. Kaip tu galvoji su skirybom yra, kuris atvejai? Pirmiausia, jeigu jau lyginant šitą dalyką su savižudybėm, tai dažniausiai, kai spaudoje yra parašomas straipsnis, jeigu koks nors žinomas ten žmogus įvykdo savižudybę, ar ne, dažniausiai po straipsnio būna daugybė pagalbos linijų, kur žmonės gali kreiptis, kad neinspiruotų kitų žmonių daryti ir pasielgti būtent taip pat, kad nebūtų kažkoks linija dar. Jo, ir panašiai, kad nebūtų kažkoks įkvėpimas. Tai aš manau, kad iš viso nereikėtų viešai eskaluoti tokių dalykų, savižudybės ir visokie kitokie asmeniniai dalykai, kurie yra negatyvūs, neturėtų išeiti į viešumą, ar tai būtų artimojo mirtis, ar tai būtų kažkas, man atrodo, kad tai yra absoliučiai neetiška daryti savo naudą. Aš kalbu apie žiniasklaidą ir manau, kad labai labai yra niekam neįdomu skaityti apie kitų žmonių asmeninius gyvenimus, kaip jie skiriasi, taikosi ar kaip panašiai. Aš manau, tam ir problema, kad labai yra įdomu skaityti. Aš manau, kad jeigu tau įdomu yra skaityti, kaip kiti žmonės skiriasi, tai blėt, chujovo gyvenimą gyveni savo iš tikrųjų. Taip, aš visiškai su šituo sutinku. Nežinau, aš dar norėčiau pasakyti vieną dalyką. Pirmiausia, kad kitas dalykas, kad mes čia kalbam, nes niekada aš nesu taip kalbėjęs, jo labai Indrė nėra taip kalbėjęs, čia liečia ir kitą žmogų, ir dar daugiau žmonių liečia. Tai visiems žmonėms, kurie galbūt įsivaizduoja, kad kažkas labai tragiško čia įvyko, noriu pasakyti, kad iš tikrųjų mes, kaip ir minėjau, esam suaugę žmonės, mes labai gerai sutarėm su ja, mes turime du nuostabius vaikus, mes esam labai daug dėkingi vienas kitam už daugybę dalykų ir aš manau, kad reikėtų tiesiog mums leisti pasibaigti šitą reikalą ir palikti absoliučiai jį mums, nes mes su Indre jį galim išgyventi, nes mes esam pripratę prie viešumo, bet yra daug žmonių mūsų šeimose, kurie iš tikrųjų prie to yra nepripratę ir jiems yra 100 kartų skaudžiau ir sunkiau. Lygiai tas pats, kaip aš dabar prieičiau prie bet kurio žmogaus ir pradėčiau klausinėti jo, tai atėtukas gėrė tau. Na, mūšė mamytė. O kodėl mūšė mamytė? Ir panašiai. Ta prasme, čia yra asmeninis kiekvieno žmogaus gyvenimas ir mes jį puikiai kol kas tvarkomės. O tau nerašė koks nors vyriškis, kur per į asmeninę žinutę, kur Mantelė, blėt, tu manęs įkvėpimus. Aš 10 metų tą pačią bobą gyvenu. Tu mane įkvėpiai palikti, išeiti iš namų. Palikti ką tik gimusi vaiką. Nenorėtum būti toks įkvėpėjas. Ne, tikrai nenorėčiau būti toks įkvėpėjas ir dėl to ir sakau, kad tikriausiai net nereikėtų spaudai eskaluoti tokių dalykų, nes čia yra labai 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 toks... Bet per paskelbėjimus galim. Nes... Aišku, taigi čia niekas nežino, niekas negirdi. Niekam neįdomu. Labai. Nes iš to pinigėlį pasidė. Aišku. O kaip vaikučiai tau? Aš žinau, aš nekalbėčiau su tavim apie tai, jeigu žinočiau, kad tau... Nežinotum situacijos, ar ne? Jo. Kaip tavo vaikai? Girdėjau, kad jam kol kas visai dar geriau ištiko. Mano, jeigu vaikai būtų... Nes daugiau dovanų gauna. Jeigu vaikai būtų 15 metų, sakytų, yes, pagaliau. Iš tikrųjų, tai mes su Indre sutvarkėm šitą reikalą gan profesionaliai iš tikrųjų. Kaip bus ateityje, aš nesu pranašas ir negaliu pasakyti, kaip juos tai paveiks. Bet kol kas jiem yra... Faina. Paradoksalu, bet jiem yra faina. Jie džiaugiasi, kad turi dabar 2 namus. Vėl, mes turim pasitėti pas mamą. Jie daug laiko praleidžia kokybiško laiko su savo tėvais. Nes dabar abu tėvai nori stengti. Ta prasme, lenktyniaujat biškė, ne, kas fainiau su vaikais laiką praleidžia. Aš nežinau, tikrai, kad nelenktyniauja. Ne, kas fainesnį storį padarys su vaikais. Aš storių nedarau su vaikais. Tai va, tai iš tikrųjų fainai ir labai labai yra faina stebėti, kaip vaikai reaguoja į tokias situacijas iš vaikų prizmės. Aš galiu tokį kaip pavyzdį papasakot. Vežiau čia vienas vestuvės
visai neseniai ir po vestuvių gavau dovanų nuo jaunųjų. Jie buvo rokiškėnai ir man padovanojo tokį didelį sūrį gražų įpakuotą į gražią šventinę dėžę. Aš parsivežu namo, atvažiavo ten pas mane vaikai, mes leidžiam laiką ir dukrytė manęs klausė, ak, tėveli, kas ten toje dėžutėje? Sakau, sūris, koks gražus čia dėžiai, taip, sakau, pažiūrėk, čia gavau dovanų. Kur gavai dovanų? Per vestuvės, tu jau apsiženėjai su kita žmona? Dar vienas bairis buvo. Čia dar nieks nebuvo spaudoj, nu kaip ir buvo kažkokios tokios užuomenos. Mes važiuojam su savo vaikais, su dviračiu. Ir važiuojam pro tokią labai populiarią užupio kavinę, kur laukė sėdi labai labai daug žmonių, geras oras. Ir kaip specialiai labai daug žmonių. Ir ten reikia pereiti gatvę, aš su vaikais nulipau nuo dviračio, varomės dviratį ir ten sunku pravažiuoti, nes siaura šaligatvis, daug mašinų, didelis judėjimas, mes tiesiog varomės dviračius. Ir mano dukra sako, o, čia mes močiutės jubiliejų šventėm. Jo, ir pilna žmonių. Aišku, kai kas pamatė, atkreipė dėmesį ir matau, kad viena ausim, taip, nu, akim žiūri, viena ausim klauso. Mes einam pro šalį, sako, čia močiutės gimtadienis buvo. Jo, sakau, buvom. Palauk, o tu buvai? Sakau, jo, buvau. Palauk, o mama buvo? Jo, buvo. Ai, tai jūs dar neišsiskyrę buvot. Čia turbūt nejaukiausia situacija, kokia vaikai yra pastatę. Man nejaukiausia situacija. Ja. O kaip šiaip vaikai tavo auga? Labai gerai. Gerai auga. Labai fainai auga. Ką jie turi, ko tu neturėjai tokio amžiaus? Dviejų namų. Mano vaikai turi ko gero laisvę didelę. Ko aš galbūt, nors aš irgi turėjau didelę laisvę, mano vaikai turi viską, ką aš iš tikrųjų ir Indrė turėjom vaikystėje, didelį palaikymą, didelę laisvę, didelį norą iš tėvų pusės jiems suteikti didelę gerovę ir jie gyvena gerai, auga žiauriai greitai, aš suprantu, kad senstų irgi žiauriai greitai iš tikrųjų, mano dukrai jau šį rudenį į pirmą klasę, kas yra wow. Aš galiu būti krikštatėvis. Jo, jie dar nekrikštyti. Bet kada krikšti? Nežinau, kai atestatas teikia, man atrodo. O gal aš galiu tada lydėti? Nu gerai, krikštai, aš biškai per daug, gal galiu lydėti į pirmą klasę? Galėsi prie altoriaus palydėti. Gerai. Nežinau, šiaip gerai gyvena, Cecilija yra, manau, ateities vaikas labai. Užsiema tuom, kuo užsiema dabartiniai vaikai, tai video blogai, yra didžiausias hobis, daug pridarius medžiagos, nežinau, galbūt kada nors paviešinsiu, o Pranciškus, pranukas pasirodo, gali būti didelė teniso žvaigždė ateityje, jeigu tik tai pat puls pas gerą trenerį į rankas, tai viskas gerai jiems. Vat turiu tokį bitą, rubrikėlę, kaip tik apie tai išsinekėjom, apie vaikų laimę. Aš klausiu tavęs, ar tu sutiktum, kad tavo vaikai pasiektų viską, ko nori gyvenime, bet pažaidžiam šitą. Nu, davai. Bet sąžingai turi atsakymę. Gerai. Ar sutiktum, kad tavo vaikai pasiekė viską, ko nori gyvenime, bet tu kasdien atsibundus pachmėl? Už vaikų laimę. Nu, bet pala, tu čia per greit man. Nepasigilinai, man atrodo. Nu, kasdien senį atsikeltum su pachmėl likus 20 metų, ar kiek ten gyveni. Tai gal net mažiau. Jo. Ir pasiaukotum dėl vaikų tiek. Tikrai pasiaukočiau. O tu būna dar... Aš galvoju, gal šitoj situacijai vaikai dėl manęs pasiaukotų iš tikrųjų. Gerai, kitas. Ar sutiktum, kad vaikai pasiektų viską gyvenime, bet visą muziką, kurią klausysi gyvenime, toliau... bus mano perdainota. Ta prasme, negali gyvenime išgirsti originalios dainos. Jeigu nori kažkokią dainą išgirsti, turi man parašyti, aš nuvarau ir rašau, perdainuoju ir muziką, ir vokalą, ir tik tada tu gali klausyti. Gerai, aš noriu pasitikrinti. Padainuok Paškevičiaus dainą kokią nors. Belen kokią. Aš laivį joklį išmirdę. Jo vijoklėje, žmonai. Sen, geriau negu originalas. Nesustok. Važiuojau. Įsivaizduok, jeigu Whitney Houston, pavyzdžiui. Norėtum pasklausyti. Parodė. And I... Ir kiekvieną kartą, sen. Ką tik į bažnyčios bokštą nusileido angelai ir ploja tau iš ten. Nėra gerai. Nusileido Whitney Houston. Sen, tikrai pasiaukočiau ir klausyčiau tavo... Aš manau, pradžiai tau būtų visai jėkinga.
Bet po tikrųjų 3 metų jaučiu biškį užpist. Bet nežinau, ne, galėčiau tiesiog muzikos neklausyti. Ištvertum visą gyvenimą dėl vaikų? Aišku. Gerai, tada dar vienas. Ar sutiktum, kad vaikai viską pasiekia gyvenime, bet kasdien sutinki buvusi klasioką ir bent 5 minutės turi su jo pakalbėti apie kažką? Kad visi klasiokai Anglijoje. Tai taip išeina, kad aš pats turėčiau atsidurti. Ne, vieną klasioką, tarkim, vieną klasioką visada sutinki. Šiaip iš tikrųjų mes turėjom labai fainą klasę, kai gyvenom, kai mokiausi, mes buvom tokie sukibę, gerai sutardavom ir tik dabar praėjus ten daug metų po mokyklos baigimo atitolo tie visi ryšiai, tai man atrodo tikrai nebūtų dėl mano vaikų laimės, didelė tragedija, kad aš kiekvieną ten dieną susitikčiau su klasioku ir bent 5 minutės pašneikėčiau. Tai tau nėra nejauk susitikti su klasioku, žinok, kaip visiems tikrųjų, normaliems žmonėms. Bet mūsų gal klasė buvo labai nenormali, nes iš tikrųjų buvo faina draugiška klasė. Mes buvom visi kartu nuo 2 iki 12 klasės. Apie Mažeikių klasę? Apie Mažeikių klasę. Sakai, Mažeikius vis nenormalus. Tai mūsų klasė buvo surinkti individai. Normaliausia, ne? Jo, jo. Aš norėjau tave biškį po autobus pastumti ant Mažeikių. Pastum buvo vienas klausimas iš žmonių, tu augai tik vaikystėj Plungiai, bet labai, bet likusi gyvenimą Mažeikiuose gyvenai, taip. Bet vaidini, kad iš Plungės esi. Kodėl tu taip Mažeikių baidais? Nesibaidau iš Mažeikių, gal, nežinau, mano... Čia, turėčiau iš tikrųjų kažką čia labai jokingo labai sakyti, bet aš gimiau Plungiai, mano visa vaikystė praėjo Plungiai, mano tėvai plungiškiai, seneliai, kuriuos aš vis dar turiu, yra iš Plungės, tai visas vasaras leisdavau Plungiai ir man Plungiai yra, nu, aš esu Plungės ambasadorius. Tai jeigu dar nesen herba? Ką? An herba nesidar? Akis tik tai an herba yra ir varpų pūdas. Čia toks Plungės herbas? Taip, taip. Varpų... Nu, tas, žinai, su... Duona kur daro. Nu, taip, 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 taip. Gerai, nes iš Plungės, blėt, bet ko gali tikėti su tais herbais. Dar porą situacijų. Gerai. Ar sutiktum, kad tavo vaikai viską pasiekė, bet turi visą gyvenimą rimuotai kalbėti? Rimuotai? Jo. Laisvai, seni, bet kada nori, kad ir dabar... Poch, šneku, tai kaip tu nori. Tai rimuoju, kuo tu nori. Čia, seniai, čia Flying Saucer Gang tik tai primuoja, kur nieks nesirimuoja. Jiem atrodo, kad rimuoja. Jei reikėtų atsakyti, prašau man alaus statyti. Čia jau rimuotai. Gerai, šitą dabar atsakymą irgi turi rimuotai. Gerai. Ar stiktum, kad vaikai pasiekė viską, bet turi su Karbauskiu gyventi visą likusį gyvenimą? Lūpkis, piskis, auskis, tik neduok tu Dieve, atsibūst Karbauskis. Šiaip aš manau, kad visai galėtum. Galėčiau, žinau, galėčiau rimuoti. Sakai, reperi labai nori būti, ne? Nebenoriu, norėjau labai, nors ir norėčiau, iš tikrųjų, labai norėčiau būti reperiu, žiauriai norėčiau. Man atrodo, čia yra pats lengviausias darbas gyvenime. Lilui ausis kaistų dabar. Na, aš kalbėjau apie reperius. Ką tu laikai reperiu Lietuvoje, pavyzdžiui? Tik tai Flying Saucer Gang. Tik tai, ne, daug, tik tai daugiau nieko. Seniuk, nežinau, daug gerų reperių yra tas pats Lilas, nominė, G&G sindikatas, yra daug, Karpis man labai geras reperis, yra tas pats Mesijas yra visai, nu, ta prasme, tam tikram žanre fainas reperis. Man atrodo, kad šiaip Lietuvoje ta repo kultūra yra gana aukštam lygi, tai gal neturi didelės fanų bazės. Nors iš tikrųjų, kaip dabar atrodo, kad visai ir turi. Tai... O kaip tu galvoji, kas su kuo fainiau būti, su komikais ar su reperiais? Tik tai su komikais. Nu, pats žinai. Sen, bet mes vietoj Henėse, va, al geriam kažkokį. Bet mes lėksim bardak po to. Galvoji, sos ir gengai nenulėki bardak? Manau, kad ne. Kaip, kuo skiriasi, pavyzdžiui, hangoutint su komikais ir su reperiais? Vienas dalykas tikriausiai, kad komikai dažniau išeina į viešumą ir jie labai mėgsta publiką. Ta prasme, žmonės, kai jie prieina prie tavęs gatvėj, dažnai tai yra toks kaip ir kartais erzinantis dalykas, ane? Jeigu tu kalbė apie kokį nors girtą bičą, kuris priezė, ten bairį kokį numesk, tada gal yra nefaina. Bet šiaip tai pats esu matęs ne kartą irgi darai, aš irgi lygiai taip darau, jeigu ateina faina žmogus, jis tau pradeda žerti komplimentus ir sakyt, kad o, kaip faina buvo, ten buvau tavo pasirodyme, labai patiko. Arba kad ir sakyt, kad, nu žinok, buvau tavo pasirodyme, pasako
kažkokią konstruktyvę kritiką, tai yra labai faina. Ir man atrodo, kad reperiai tūsina daugiau su reperiais ir vien tik tai su reperiais. Reperiai su Karolinu tūsina daugiausiai. Nu, aš irgi pastūsinęs su Karolinu. O koks, tu sakai, tau prieina dažnai žmonės, pasako pliusų kažkokių tavo, ne, o esi turėjęs tokių neigiamų interakcijų, kur prieina pripisęs kažkoks, blėt, pasako tavo bairį, sumaišo žodžius ir pasirodo, kad ten Jankevičiaus bairis iš tikrųjų. Yra buvo tokių, kur, man, ką čia darai? Man yra buvę Ukmergėj. Toks bairis, kai mes važiavom iš kažkokio pasirodymo ir sustojom Ukmergės Maksimoj. Tai buvo ketvirtadienio vakaras, kokia pusė 11 ir Ukmergė tuščia, nu, bendrai Ukmergė tuščia, bet Maksima dar tuštesnė, įsivaizduok. Ir mes vaikštom kažką ten apsipirkinėjom. Šieno kupetų. Ir mes vaikštom po Ukmergė. Ir aš nemeluoju, aš perku kažką ten, žiūrinėjau gal ką atsigerti ir išlenda toks bičas iš už lentynos. Eik tu no, stumkus. Prigėręs, aišku, žiauriai. Ir tada kur... Ne, kaip tuk mergiai gali gyventi neprigėręs. Ir sen, ir jisai priejo prie manęs su telefonu. Gali aš tai nufotkinti? Sakau, davai kartu nusifotkinti. Na, ho, išgirti, sėsiu, davai aš tai nufotkinti. Jisai fotkina mane. Sakau, nufotkinu, gerai, sakau, čiau, davai. Ir kur aš beičiau, jis vis laikėjo, aš pasakau, eik tu nahui. Sakau, tai viskas, gal jau nufotkinai, ne, palau, negražiai gaus, ne. Tai čia ko gero buvo pats nemaloniausias interakcionas, nes tu turėjai apsiprekint ir tave labai trukdė rinktis prekes, tai... O turėjai, koks ilgiausias interakcionas? Pavyzdžiui, važiavai gal su autobusu ir atsisėdo fanas prie tavęs ir 20 kilų bazarinas. Tai. Pats ilgiausias interakcionas su dideliu fanu buvo, kai aš važiavau iš, irgi iš renginio labai vėlai naktį. Aš netgi kažkur buvau istorijų prikėlęs, kai matau, stabdo bičas. Ai ne, jisai mane sutiko Kauno Circle K, kur yra link Vilniaus važiuojant. Ir... Jisai priejo prie manęs toks drebantis visas su čemo Danieliu, varlytė užsirišęs, labai, nu, toks inteligentiškas bičas iš pradžio. Nesvarlytė, ne? Nesvarlytė. Pizda, sušalės, visas dreba ir aš jau sėdu, atsiprašau, aš čia mačiau iš televizoriaus, jūs labai norėčiau paprašyti, blemba, stovi 3 valandas, jau iš degalinės net išvarė, gal galit mane iki vėdo pamest? Aš po renginio, pavargęs, blemba, galvoju, tikrai galiu žmogų pavežt, atsisėdo į mašiną, tada aš, blėt, supratau, kad aš klaidą didelę padariau, nes atėjo inteligentiškas kvapas į saloną. Bet toks persimaišęs su gera pramoga. Pipkės neišsitraukė su tuo lagaminėliu. Ir jisai man pradėjo pasakoti visokias istorijas, kaip jisai mane žino, kaip jisai yra matęs mane per televizorių. Ir tada, kai aš ten nelabai... Tai tavo realiai visą kartą teka, necitavo bairį tavo? Ne, bairį necitavo, bet pasakoja, kaip ir Valinska ten yra kažkada sutikęs dar kažką. Tada pradėjo pasakot, be blėt, Statkevičius blogas žmogus yra. Sakau, kodėl blogas žmogus? Nu, mano vieną pažįstamą pas jį dirbo sivėje, nemoka pinigų, jie nieko nemoka. Tada pradėjo pasakoti istoriją, kaip jam 4 kartus kraują perpilinėjo. Tada, kad jis pasakoja, kad dabar važiuoja į Vievį. Paleisk man prie Vievio, pohoj, aš pareisiu iki Vilniaus. Sakau, tikrai nereikia vežti iki Vilniaus, kada tavo lėktuvas ten kažkur į Vokietijos klinį. Ne, aš pas draugą pernakvosiu. Sakau, turi draugą, sako, yra saugoma aikštelė, jisai pasarga savo draugą pernakvosiu. Sakau, tai ten viena lova yra. Na, tai nenakvosim, sulauksim skrydžio tada. Tie meno, nu, inteligentam daug nereikia. Na, tai žodžiu, ten buvo bomžas, kaip supratai, kuris žiauri. Taip, kuris žiauriai ne vieną žmogų yra apgavęs gyvenime. Jam reikia, kad pavirsti iš bomžo inteligentų varlytės reikia. Jisai prispirkęs humanui tvarkingų striukyčių, kažkokias kelnytės, batukas, ir jisai man pasakojo visą kelią istoriją apie mane, kaip mane myli, kaip koks aš geras čia artistas esu ir panašiai, ir kaip privažiavom prie Vievio Maksimos. Jisai, aš matau, kad yra dachuje bankomatų sustatytų. Jisai sako, gal galėtum kelioniai man kažką. Ir mane tiek buvo užtravinę, kad galvoju, aš nueisiu, nuimsiu kokį 100 eurų tikrai žmogui, bet paskui man suveikė kažkoks toksai, galvoju, gal ne, nereikia, tai aš atidaviau metalu, kiek turėjau susidėjęs ten, kur podeliams įstatyt,
Tai nežinau, ten kokį 20 eurų metalų atidaviau ir... Jo. Man tiek nesidavęs gyvenime. Ne, ne atidavęs esu tiek. Su bomžais yra tais, kad jie gerą pirmą įspūdį gali visai padaryti, bet kažkaip po to labai liūdnai pasipė. Labai liūdnai. Aš dabar gal paskai atsiminiau, mes su Bartuševičium aplink Lietuvą keliavom ir važiavom pro Simną ir ieškojom kur pavalgyti, užėjom į vieną kavinę, neatsidaro duris. Ir priėjom toks raudonus vis, nu kur nudegis, bet aiškiai ne prie jūros. Naktį, naktį jo, ne prie jūros nudegis, žinai. Ant šalyga atve užmygo, nudegė, žinai. Prie, jūs vyrai gal pavalgyti ieškot, va, čia yra, va, koldūnų tenai. O, sakau, ten, žiūri, duris atidarytas, nėra iškaba, sakau, ten pavalgyti. Jo, jo, yra, pavalgyti, galite eit, padarysiu jums. Gerai, ačiū, sakau, duokit cigaretę. Davo man telis cigaretę. Ir aš galvoju, tiesi tą malonų pokalbį. Sakau, ką rekomenduotumėt ten užsakyti? Nu, galvoju, vietinis, žino, man tai jokio skirtumo, ką tu užsakyti. Tu iškart, blendavo. Labai, labai tas pasvetingumas. Blamba, su nudegusi veidu, aš iškart galvoju, žinai, kad... Arba jeigu aš pamatau žmogų su rudu veidu, ir kuriam virškiam, arba kelininkas, arba bomžas. Nes daugiau kitų žmonės nepaleidžia tiek daug laiko atvira morė. Žinai, kaip gali atskirti kelininką arba bomžą, nes bomžai dažniausiai atrodo kaip kelininkai, tik tai jų veidai yra pervažiuoti kaip su ta kelio asfalto lyginimo mažinimo. Visiškai lygus veidus. Ir jo, yra būdų specifikas nešioje. Tai būtinai, ir nu nebent gali būti ten kelininkas užmygęs ant asfalto, nežinau. Tai dabar vienas esi, ne? Vienas gyveni. Kaip atrodo dabar tavo viengungio dienotvarkė, pavyzdžiui? Jeigu aš paimčiau black lightą ir per tavo kūną praeičiau, labai išsigaščiau visų kūną skysčių ir miltelėms. Iki tos vietos maždaug. Balta, balta, kur dairais. Ir daugiau nieko. Nežinau, nieko, atsikeliu, pasveikinam su... Su kolok. Su draugė pasveikinu. Porną žiūrė, yra iš atminties varai. Į taip. O vis dar prisimeni, Indrė, ar jau nebe? Ar jau apie kitus moteris galvoj? Visko buvo. Toj konkrečioj situacijoj. Gal niekad ir negalvodavau toj konkrečioj situacijoj. Būtų keista, jeigu dabar pradėtų galvoj. Jo. Tai nu, kiek kartų per... Ne, nu gerai, čia gal per asmeniškla... Ką atsidarai Netflixą, kokį dar pažiūrė, ne? Jo, dažiai... Kada triusikus užsidėti? Kelintą valandą. Šiaip tai iš tikrųjų aš toks esu didelis isterikas dėl tvarkos, tai man yra labai faina, kai aš atsikeliu ryte. Aš kadangi miegu toj lovai, nu kur dvigulė buvus lova, vis tiek miegu savo pusėj ir mane... Nu, labai nervina, jeigu antra pusė būna susilamdžius. Aš pykstu ant savęs, jeigu naktį per miegus ten sumakaluoju tą kitą pusę, nes nachu, reikės tvarkyti dabar viską atsikėlus. Yeah. Tai atsikeliu, išsilyginu paklodę, tada pavaikštu po namus, pažiūriu, ką čia tvarkyti, bybi nieko nėra tvarkyti, viską žiauriai tvarkinga. Tada pamaitinu žuvytės. Žuvyčių turi? Dvi vaikams nupirkau žuvytės. Aladinas ir Žasmina. Labai... Gaudai referensus. Disney'aus pasaulis. Jo, ne? Jeigu įstyti nepaliks dar 3 metus, greit gaudys ir tu. Noriu juoką pasakysiu, dabar prisiminiu tik tai. Bet toks pranašiškus juokas, bet apie skirybus. Aha, vėl. Vėl jo. Nu geriausia, kai atsimeni, kai jūs įsikėlėt į namą ir sakai, blėta, loftą paliekam, man tai Aistė, gal jūs norit keltis? Ir mes su Aistu pasitarėm, sakom, blėt, įsikelsim po pusės metų stonks atsikrausti, sakys, gerai, piskit iš čia. Aš dabar vienas gyvenu. Ne, kings. Jokings, bet tai vis tiek... Jokingi, nes tiesa. Sen, aš dabar gailiuos, kad mes po tą šotą tekylos pisam, nes man tai viskas jautru, blėt, aš tu apsiverksiu. Tai pirma dalis tam ir yra. Pirma dalis atveriam pašnekovą, antroji dalį apie bybį šnekam, apie viską. O tai čia šnekėjom, atveriam save, kiek. Bet kiek kartų man tai per dieną pasmaukai, tikrai, vis tiek vienišas. Aš galiu apie teatrą paklausinėti tavęs, jeigu nori. Teatrą pakalbam. Paklausinėti, gerai. Dirbu su Jankevičium. Aha. Buvusi moterį reikalai. Dabar... Ir Dariu ir Girienė. Jo, Darius dabar dirbi su Rolandu. Koks... Ir Geliminė. Nu, aš apie vyrus šneku. Mm. Koks skirtumas tarp tų dviejų kolegų? Vaibukas. Vaibukas Vaibas, jo. Nes jau žiūrėjau paskalbėjom Senkevičium prieš du metus, labai čia draugeliai tokie buvo.
Už manį net geresnis gal tavo draugelis buvo Jankevičius. Aš matai draugauju su tais, iš kurių naudos man reikia. Na, šiaip tai skirtumas yra tas, kad kelionės gal linksmesnės būna. Nesakau, kad su Justinu nėra buvę linksmų kelionių per tuos 5 metus, bet su Rolandu kažkaip visada išpuola labai linksmos kelionės, nes Justinas yra toks uždaras žmogus. Ir kai tu lipdavai į autobusiuką, mane visada paimdavo patį paskutinį, tu įlipi į autobusiuką ir jeigu Jankis yra užsidėjęs ausinis ir kompės, nu tai bus šūdina kelionė. Nu, tipo, spektaklis bus viskas kaip gerai, kaip ir priklauso, bet jau ten nebus jokių hi-hi-ha-ha. O su Rolka visada tu įlipi į autobusiuką ir Rolka ausinis išsitraukia, pasideda ir nu davai. Tai va toks ir skirtumas, ko gero. O pati vaidybas, sceninis darbas, patinka Rolas kaip partneris to? Jo, iš tikrųjų, kad ir kaip būtų keista, jis yra žiauriai gabu, nu ne keista, kad jis yra gabus žmogus, bet labai pagavus jisai yra. Jam nereikia nieko daug aiškinti, aišku, jisai labai kompleksuoja, supranta, kame yra ta aktorinė, kaip čia sakyt, tas visas subtilybės gal nepagauna, bet jis labai nori pagaut ir suprast. Ir nu, su Rolka buvo lengva dirbti, nes jis labai klausė. Su Justinu buvo labai įdomu dirbti, nes Justas pats labai daug siūlė ir gavosi irgi labai gerai. Labai du skirtingi žmonės, labai dvi skirtingos patirtis, bet labai geras laikas vienodai su abiem. O tu baigiai, kaip priklauso Lietuvos mokslo ir teisės akademiją. Muzikos ir teatro akademiją. Aš bareikį prasimečiu, aš neišmoksiu šito trumpinio. Mokslo ir teatro akademija. Ir... Muzikos ir teatro akademija. Ir iškart nuėjai į komerciją, ne? Ar tu nebuvai valstybiniam ten teatre, kiam nevaidinai išvarėme? Aš dar net nebaigiau akademijos, aš jau pradėjau į pinigėlį. A, žiūrėt. O kodėl tu tą... Meteis. Nes aš kažkaip niekad ir nenorėjau ten labai su šaliku sėdėti. Su turtleneku juodu. Jo, man iš tikrųjų... Arbatą garuotų dabar. Pasiėmęs kavos padelį ar ten arbatos. Vietoj šalto volfuko tiesiog arbatos iš Norfos. Bet, blėt, meno širdyje. Bet meno širdyje. Nežinau, aš nelabai norėjau kentėti. Iš tikrųjų, man labiau patiko dirbti. Labai nenorėjau laukti nieko, kada, nes aš žinau, kai aš pabaigsiu akademiją, nieks neateis ir sakys, sveiki aktoriai, čia jūsų naujas teatras, blėt, pastatėm, eikit visi, vaidinkit, imkit babkių, blėt, darykit spektaklius. Nes aš žinau, kad taip tikrai nebus, tai čia toks gavosi kaip ir draudimas, kad nu, reikėjo gyvenk arba mirk, tai pasirinkau gyventi. O ką patartum žmonėm, kurie nori pereiti iš, tarkim, iš to akademinio į komercinį, ar verta? Ar... Nežinau, čia Vido Bareikio paklauskim gal. Tai Vidas, manau, perėjo sėkmingai komerciją. Labai, nu tai... Ir tai aš yra manau... vienas pavyzdys, kad nekomercija nėra, kad tu sutiki žmogo, nenori jį pravirgdyti, aš manau, čia yra labai geras. Aš manau, kad šiuo metu iš vis yra labai daug žmonių, kurie galbūt netgi mano bendramžiai, kurie akademijos laikais šnekėdavo, kad oi, čia šūda, čia komercija, telikas ir reklamos ir panašiai. Visiškai suprantu to žmonės, kurie dabar bando skinasi kelią kažkaip tapti kuo matomesniais, žinomesniais žmonėmis, nes tas iš tikrųjų yra, nu, tavo žinomumas yra tolygus pajamoms. Šiaip ir turėtų tavo tikslas būti žinomesnis. Taip ir būtent, taip ir yra. Ir mūsų rinka nėra tokia didelė, kad tu vaidindamas ten vienam valstybiniam teatriukė kažkokiam, kad tu čia rinksi didžiausias sales ir pas tave jis šniūrai žmonės. Nes teatro gerbėjų, tokių tikrų teatro gerbėjų, to rimto teatro gerbėjų yra žiauriai nedaug. Kur taip šneka, kurie sustoja kalbasi apie ten medžiagos gylį ir tūrį, blė. Tai tokių žmonių labai nėra daug ir, nu, tie žmonės netgi patys negali kiekvieną dieną eiti į spektaklius, mokėti ten po 30-40 eurų, nes tai yra brangus dalykas ir reikia už tą susimokėti. Taip. O kaip to Stonkų iš 5 didžiųjų menų, ne? Kaip vertini, kur tu gabiausias ir kur mažiausiai gabus? Nu, padaryk prioritetinę lentelę. Šiaip aš esu šokęs iš tikrųjų daug. Tai šokį top 3 dėtum. Šokį dėčiau, ko gero, dabar jau yra žiauriai nukritę mano sugebėjimą šokį, nes jau man yra virš 30 metų, jau atsirado tas dėdės. Opa!
šlipsiuką prasisegęs antrą dieną, šaltą bulvę. Šautukus vienai rankai. Sukopustais, opa, vaikus pašokdina, čierkas pasidėjęs, dar smirdantis. Šlipsus permės per bėgį. Taip, sen, būtinai švarkas atsektas, žmona kampė verkė, blė, negali važiuoti namo, nakui greičiome. Tai aš esu tam šokėjo lygyje dabar. Tai manau, kad būtų penktoj vietoj. Ne, penktoj vietoj gal būtų dailė. Tapyba. Tapyba. Mano tėtis... Mano tarp kitko stipriausias iš menų. Mano tėtis yra... Ahujenai tapau, blė. Ane? Kiek... Ai, va... Aš ant tapybos gailu nėra kaip parodyti žmonėm, žinai, bet... Čia tu su nupiešęs ranką, ne? Aš čia... Koks mėgstamiausias dailininkas tavo? Įkvėpėjas toks jau. Bijau pameluoti dabar. Prancūzas. Klodas Mone? Jo. Ir, o ne belgas? Ir Ali. Salvadoras Ali. Aš toks barokinio labiau stiliaus tapytojas. Ne, bet... Gerai. Kurioje aktoristė įkištum iš penkių? Tikriausiai, kad daugiausiai, kada praktikuoji aktoristę, tai... Geriausiai esu išsitreniravę šiuo metu ir toks šilčiausiai įgūdžiai, žinai, labiausiai apšilę raumenukai ant vaidybos, tai tikriausiai pirmoje vietoje ir dėčiau vaidybą. O pabandom žaidimuką vieną. Kokį? Pirma dalis pabaiga eina. Man tavo labiausiai patinka gyvenime, tiksliau, scenoj parodijos. Aš pririnkau labai, nu, ne labai daug, bet daug personažų, kuriuos tu moki parodijuot ir mes traukiam profesiją. Eina savo, jeigu aš sufeilinsi. Tu toks neoriginalus, bet įdomus žaidimas. Aš tau pasakau, nebus kažkokių tau nepažįstamų personažų. Aha. Tu paėmi tą personažą ir padarai, kad tas žmogus, tas personažas dirbtų tą profesiją. Gerai. Pabandam? Man čia vaikščiot pas sceną. Gali vaikščiot, gali išnaudot, sėdėt. Gali po žmonės vaikščiot, gali girdyti juos. Aš nežinau, ką nori tą daryti. Ką jūs ten darote, ne? Jo. Pradėsim nuo turbūt tau labiausiai pažįstamo Vituko. Iš, buvusi moterų reikalai. Prirašyta čia yra profesijų. Aha. Ir man nereikia ištraukti dabar profesiją ir kaip Vytautas... Ai, gali tu traukti, jeigu nori. Ai, nu tu ištrauk. Aš ištrauk. Ir kaip Vytautas elgtis toj profesijoje, ne? Jeigu jis dirbtų tą profesiją. Okay. Žinot Vituką, pablogit, kas buvo buvusi moterų reikalai. Gerai, jėga, nebus taip, kad nieks nežinot. Tarp kitko, žinomiausias komercinis spektaklis, žiūrimiausias komercinis spektaklis, ne? Automechanikas. Parodau, kad negalvotumėt, kad jūs repetuot. Patvirtinat, ne, automechanikas? Automechanikas. Patvirtinat, fotografas. Gerai. Vituka, kiek tau, pavyzdžiui, reikia į vaidmenį įeiti naują personažą? Nu, ko gerka jau ir bebus, ateis jau. gerai, tai aš nežinau, gal nedarom to dviejų asmenų kažkokio. Ne, nieko, nesakykit, jūs mašinai pizdo. žodžiu, buvo taip, nenu ir kad iš karto išsigostumėt, bet paėmėm jūs mašin, pasikėlėm bliombą ant tų hidrauliniaus, kur pakėlėjai. Du dalykai, na gerai, nutiko. Vienas hidraulikai, kits jūsų mašinai. Trečias dalykas labai nager, Sigi nutiko. Pradėkim nuo pradžių. Sigis iškil mašiną, susipisų hidrauliką, sutraiškį Sigi į bumperį įbrėžėm. Oi, blė. Tūkstančio veidų žmogus sen. Tu nenorėtum Jokerio suvaidinti, kada užsidaryti viešbutį dviem savaitėm. Čia turbūt kiekvieno aktoriaus, ar nesu? Kiekvieno charakterinio aktoriaus, ko gero. Tas, nes yra tokie tipai, žinai, kur aktoriai labai nori dramą laužti, kai kurie nori tokie būti charakteringi, šaržuoti komikai. Aš esu va toks, daugiausiai tokius vaidmenis, kuriu, bet aš žiauriai svajoju sukurt labai didelio blogiečio vaidmenį. O tu, pavyzdžiui, būna, kad žiūri filmus ir galvoji, aš geriau šitą Hollywood aktorį būčiau suvaidinęs. Ui, blamba, ne. Čia center stiprų, čia būtų tokiom mėtytis. Gerai, Karolina Meskino antras personažas. Šitą tikrai pažįstat visi, norit atraukti. Ai. Aš čia parašiu savo įsikrūtų. Kokia faina stiklinė. Pareklamu. Karvedys. Karvedys? Jo, karvedys. Matot, patvirtinat, ane? Gerai. Karolina Meskino karvedys. Jo, tai
Hebra, sveiki. Sveiki visi, sorry, kad nesu mūšio laukia dabar. Bet žinau, kad daug iš jūsų mane stebi. Mes šiuo metu su Remi bandom užkariauti Italiją. Skanaujam gnocchi, keliaujam po saulėtus paplūdimius. Ir aš noriu, kad jūs dabar nubalsuotumėt, supisim persus mes ar nesupisim. Laukiu jūsų. Ir beje, kitą savaitę pasikelbsiu naują konkursą. Kariai, nemiegokit. Okay. Nori dar mėsą, Karolina, ar einam toliau? Einam toliau. Gal. Einam toliau. Naglimantas. Blet. Gerai, čia reiks tiesiog rėkti ir daug keikti. Jo, ne, būtent. Sun. Na, kurva, aš... ką dabar, blet, ištraukiai? Lietuvos prezidentas. Va. Nu ką, Lietuva, va, bibijum. Rytai, blėt, visi eikit į Lidlą apsipirkti. Pirkit keptą vištą, nachu, jorkaitai. Ir pirkit mano knygą. Ačiū Lietuvą, išrinkit mane kitiem metam. Va, bibijų! Lengviausias, ko gero. O keiščiausia, kad viskas turbūt Naglio istorijai prasidėjo, kad jisai užsibrėžė tikslą pasiekti 100 000 sekėjų ir dabar prezidentas. Šitą paminėtų per inauguracinę kalbą. Dar vieną Naglį, ar einam toliau? Nežinau, kas yra, nu pažiūrim Naglį. Gerai, toliau einam. Jenkis. Jenkevičius. Moki Jenkio parodiją. Brangus rūga. Nebėjai, kad kelis tiltus sudeginsi su šitą parodiją. Ne, ne, ne. Brangus bičiuliai, brangus rūgai. Dar vienas žmogus, jums visiems gerai pažįstamas. Mano geras draugas, Mats Dešlis. Gerai, duok man žmogų. O, čia visai arti pataikėm, jeigu Jenkevičius daktaras būtų. Jisai Lė. Dirba toj laidoj. Jo. Jeigu būtų Jenkevičius vietoj Unikausko, jeigu jis būtų tikras daktaras, ateitų į operacinę, aš tu duosiu staciją. Iš pradžių galėtų daktaras Unikauskas dar ateit. Noriu Unikauską dar padaryti. Jo. Padaryk, kas, kas jisai, daktaras būtų? Daktaras, ne? Jo. Tai pirmą ateitų Unikauskas. Unikauskas. Išangės problema. Ko gero apie ją nedrasu kalbėti, bet ją turime kiekvienas. 56% Lietuvos gyventojų vaikšto ne vieni, o su hemorojum šiknoje. Justinai, parodyk mum. Bravus, draugai! Aš labai norėčiau jum pristatyti. Jum ko gero visiems gerai pažįstama. Dažnai liesta, šiek tiek raujuojate. Bet mano asmeninį, ponis ir hom, hemorojus. Galiu vienu leveliu pakelt ir ištrauksim profesiją. Ir tu turėsi parodijuoti Jenkevičių, kuris parodijuoja selą. Gerai. Ir jis daro tą profesiją. Ai, aš galiu, aš galiu, jo, tipo, kad... Jenkevičius parodijuoja savo ir tai yra... Brangus draugai, ta prasme, jūs gerai pažįstat šį žmogų, tai yra Eginijus Dragūnas. Aš esu Justinas Jenkevičius ir parodijuoju Eginijų Dragūną. Jenki, paparodijuok Donny Montel. Aš esu Donny Montel. Šiaip labai gerai ištraukiau. Tu vis dar turi daryt tą personažą. Jenkevičius kaip selas X-faktoriaus teisėjas. Žinoma, kodėlgi ne. Žinai. Taigi dirbai sėgio laidoje. Žinau, palau, nekalbė. Jenkė parodė. Čišiši, nahu, nečišink manęs. Nežinau, seniai pasijaučiau. Tu turi 3, ne, nahui. Kas čia, blėt, Final Four ar 3X su šona? Kas čia XXX pažintis? Gerai. Gerai, užteks. Man patiko tavo, tu darėjai tik vieną kartą. Aha.
Operos dainininkas, kai atvažiavo McDonald'e užsisakyti. O, miliam. Atsimeni, čia yra, sąžingai pasakysiu, čia yra mano mėgstamiausias tavo video. Malonu iš draugo girdėti. Malonu iš draugo girdėti, daug rodės, tikrai daug nuomonių klausimų. Mėgstamiausias tavo video ir tai yra šitas. Ir tu darėsi padaryti operos solistą, vokalistą, kaip kažkokią profesiją. Nu, gerai. Pais? Pažiūrim. Seno žmogaus atsidusimus, kai susilenkia. Pilotas. Tu turi duoti, žinai, kaip pilotai visai įgulai ir keleiviam duoda kažką. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į skrydį lėktuvų Boeing 705. Dabar mes skrisime į mūsų išsvajotą airiją ir ten grįšim pilnais mažais pinigų, pinigų negaliu, aš ko negaliu, bibžinos kristuriu. Aš reikėjo šito pabaigti, bet dar yra... Dar, yra dar keli, turiu? Dar turiu. Nu, tu daug parodėjai moki daryti. Nori Montelą ar praleidžiam? Doni Montelą. Doni Montelą. Eik tu nakui. Nežinau, kaip daugiau jį parodėjo. Tai praleidžiam. Moki, bet profesijos nedarom. Jo. Liko du. Tavo mėgstame, nu, labiau gal paskutiniai tie, naujausi. Aha. Nerijus iš salos. Nerijus iš salos, ką jis gali dirbti? Ką aš galiu kurva dirbti, na? Galiu blėt salai dalyvauti, na? Nerijus iš salos, teleloto vedėjas. Gerai. Rydėjom dar vieną kamaliuką. Ku tu kurva puliuoji, nakui, tu blėt rydėk, tu rydėk. Gerai, raudons 34, blėt. Kita, reda kurva su kamaliukus, nakui. Žalis 32. Laimėjo mašiną, sygis, ateik čia, sygi. Kas tu, agirį, ku su vyru, ku tu, nakui, ten sugodo kažką sakė, kad tu mašinos kurva nelaimėsi, ką? Ku tu puliuoji, kurva, ku tu puliuoji? Kaip aš dabar blėt prie žmonės atrodau? Mėlinakį tu man. Saldutį tu man, blė. A galim pasipist? Nu, ne prie kamerų, mažut. Tai, blė, bent jau pasilaižom. Gerai, galim pasilaižom. Čia, sorry, tik salos žiūrom, bus suprantama. Saldutį tu man. Paskutinis, dėja, irgi iš salos, bet mano, čiūj, mėgstamiausias salos vedėjo. Traukiam profesiją. Davai, trauk profesiją. Salus. Pardavėjas, na, neįdomu. Gerai, labai, per paprastą. Per paprastą. Pardavėjas du. Čia Bertulis printina. Režisierius. Davai, režisierius. Arba gali gal iš publikos. Žiūrėj, aš labai noriu, kad tu karvedį padarytum. Nes manau labai... Karvedį? Jo, su Karolina buvo, aš norėčiau... kad tu padarytum karvedį kaip salos vedėja. Salos vedėja yra Cezaris, realiai. Jeigu salos vedėja būtų Cezaris, kaip būtų atrodė kalba kariam. Gerai. Sveiki, Romos imperijos gyventojai. Ko gero, jau matote iš mano aprangos, kad šiandieną esame pasiruošę dideliam mūšiui su persais. Norėčiau visų atkreipti dėmesį, kad jūs kaunatės dėl 4 žvaigždučių kelionės viešbutyje, kurią jums dovanoja Makalius LT. Todėl visus labai prašau, kad jūs šį vakarą mūšyje pasistengtumėte labai ir įdėtumėte dar vieną trūkstamą Romos imperijos dėlionės dalį. Gerai, pailsėkitės, kariai, ate. Wow.
Mantas Tonkus. Plojimai Mantas Tonkui. Aš galiu... Ta prasme, jau šitas performances buvo 2 eurų vertas. Tai ką jūs gausit antroje dalyje, jau realiai halevai gaunat. Baigiam pirmą dalį. Labai gražia gaida. Pakvieskim nuostabią dainininkę Kaja! Festivalis Galapagai pristato IMDb, DubFX, Rusko, Tommy Cash, Jazzu, GNG Sindikatas ir kiti. Liepos 26-27 Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Bilietai brangsta Liepos 22 dieną. Daugiau nei 25 tūkstančių žiūrovų didžiausiose šalies arenose subūręs Manto Katlerio ir Manto Stonkaus stand-up comedy show Mantai kieme. Du išskirtiniai pasirodymai po atviru dangumi šią vasarą. Rugpjūčio 1 Palangos koncertų salėje bei rugpjūčio 10 Adform kiemelyje Kaune. Išeisi į kiemą. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks turtingas natūralių jodų. Tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi. Daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po viskuo? Kaip elgiesi? Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Na, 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 na. Kai niekas nemato ir niekas negirdi meilė. Tyliai, nebyliai ateina į širdį meilė. Pasakyk man, ar ilgai ieškojai to, kas suradom kartu. Neišeik dar, pasilik lyg rytojaus, laukti nakties nebaisu, kai mes kartu sustoja laikas. Kai mes kartu, aš kaip mažas vaikas. Man nebaisu klysti, man nebaisu klysti, meilę pažinti. Man nebaisu klysti, man nebaisu klysti, meilę pažinti. Prabyla meilė. Matyt tavo veidą aš noriu kas rytą meilę. Tavo balsą aš girdžiu net per triukšmą ir muzika tampa tyla. Visa kita tik tai pauzė, tik fonas, nes tu man gražiausia daina. Kai mes kartu man nebaisu klysti, man nebaisu klysti, meilę pažinti. Man nebaisu klysti, man nebaisu klysti, meilę pažinti.
baisu kristi, man nebaisu klysti, melą pažinti. Man nebaisu kristi, man nebaisu klysti, melą pažinti. Baby, let's meet at the same place, same time. Brain so drunk, but we still vibing, vibing. Take a shot, let it burn through your chest now. People are watching us dance, but we ain't hiding, hiding. I know she broke your heart, and he broke mine too. But I don't wanna hear your story, and neither do you. So just close your mouth. Keep doing what you do. I'm not the one to fall in love with. I know guys like you. All they care about is sex, drugs, rock and rolling, bottles popping, blunt rolling, clothes up. Goodness gracious, might be devil, but you're amazing. Free fucks, long duration, 808 circulation, clothes up. Goodness gracious, yeah, might be devil, but hey, fuck me like you know me. Me like you miss me, we'll be forever lonely. This might get too risky, but you got the bad boy look on ya. My lips taste like liquor, I'ma get you brainwashed. I know she broke your heart, and he broke mine too. But I don't wanna hear your story, neither do you. So just close your mouth, keep doing what you do. Another one to fall in love with. I know guys like you. All they care about is sex, drugs, rock and rolling, bottles popping, blunt rolling, close up. Goodness gracious, might be devil, but you're amazing. Free fucks, long duration, 808 circulation, close up. Goodness gracious, yeah, might be devil, but. Yo, two shots more, we ain't gonna walk straight. But who's to judge? Keep it honest, no fake. I know you want me, I think I want this too. So keep your hand on my thigh, we can vibe like, ooh. Purple rain on the player, yo, fuck my brain like a player. I better say my prayer. Shit's starting to get a little blurry out there, but no blur lines seen. While you do me right here, it's been what, 4 years, 5 years or more. I never thought of you like that, but fuck it, I want more. You got the James Dean bad boy look on your face. I guess it's fair to say it's not about the bass. And if you keep it real with me, I keep the real with you, no bullshit. I'ma keep it simple with you. See, I'm just fine on my own, but I like the view. So I end up with the guys like you. He broke mine too. But I don't wanna hear your story, neither do you. So just close your mouth, do what you do. Another one to fall in love with. I know guys like you. All they care about is sex, drugs, rock and rolling, battles popping, blunt rolling, close up. Goodness gracious, might be devil, but you're amazing. Free fucks, long duration, 808 circulation, close up. Goodness gracious, yeah, might be devil, but you're amazing. Labai noriu padėkoti jums visiems už tai, kad ką tik išgirdote vieną iš naujausio ir pirmojo mano albumo Press to ATO dainų Guys Like You. Kasparas Mėginis, Paulius Vaicekauskas, vieni iš bendraautorių beje. Sekantis kūrinys vadinasi Gerai darai. Nereikia iškoti priežasčių arba preteksto. Tu juk žinai, kaip būna muzika, diktuoja tekstą. Teina laikas seksą mesti iš konteksto. XO.
Aš nešvaistysiu laiko žiūrint į ragelį. Nekelsiu dramų, jei patinka tau kita panelė. Net tamšą naktį mes čia susirinkom. So, let's go, let's go. Akis mato blurą, bet ausis girdi. Sako jis man tyliai, galima liesk, bet nelysk man širdį. Štai tokie reboundai, iš savo pati pavydžiu. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai. Ar patrinka kitas, spėjų galim taksą kviesti. Traukiu miego, nori valgyt, reik važiuot iš miesto. Nemaži vaikai, kad reiktų apsimesti. Nors amžius nepetas komandiruotis gelbsti. Kojas pina sukasi galvą, palaikom liftą. Kad ir kai bandau judėti, gaunas ne į ritmą. Taktiniai nuotykiai, privatus pokus, bei ai, nu tu žinai. Okay, akis mato blurą, bet ausis girdi. Sako jis man tyliai, galima liest, bet nelysk man širdį. Štai tokie reboundai, aš savo pati paeidžiu. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kad tai darai. Okay, okay, padarom breaką. Slow down, atgaukim kvapą. Okay, okay, dar turim laiko. Lay down, rytas keičia vakarą. And I just wanna you visą naktį. Nes tu labai labai, labai labai gerai darai. Gerai darai, kaip tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kaip tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kaip tai darai, kaip tu gerai. Kaip tu darai, tai ką darai, kaip tu darai. Gerai darai, kaip tai darai, kaip tu gerai. Vienas iš mantų visai nesenai užsiminė apie Romos imperiją, man atrodo. Tai to progą mes irgi turim kūrinį Romos imperiją. Draugia barė, prisėdam nuotaiką abiejų orą. Gal išgersim po kokteilį kitą, gal ir po porą. Šiandien aš rami, tik apsižiūriu teritoriją. Pabėgimo kambarį nuo miesto kakofonijas. Flirtas iš kitapus baro, veikia kaip iPhone'o baterija. Taip ir noris pasakyt, gal užhaidim galeriją. Nieko nematau, nes juoda mano materija. Kol į barą neįeina Romos imperija. Nes ta taip patai nu man, nenoriu jausti skolingą. Žiauriai gerai šiandien, bet kodėl taip nutinka. Vienas kėdas sutinka. Kai mažiausia to reikia, nes būkim realistai. Mes ateinam po vieną, išeinam kartu, pasitinkam dieną. Ne, nemėgam, ne. Vienas du, aš ar tu, nesvarbu. Nieko neprisimenu, kuris kurį pasijims, ūkiausia. Bet nieko neprisimeni, dar judu. Tai jau gal, nesvarbu, kad
see and who gives a Nature baras prisipilda fainų sielą Jei jau judam, tai judam visi nerams nuo sieną Vakaras prieš skaidį galėtų būti ramesnis Bet gabalas geras, o kitas bus geresnis Hit me baby one more time, mes jau nelaimingi Busim iki ryto pavydį, tiek už salę palydį Jausmas toks, kad įkvėpimo pilnas oras Įkvėpiu giliai ir jau noriu į ramą Pastatį kokteilų man, nenoriu jausti skolingą Viskas žiauriai gerai šiandien, bet kodėl taip nutinka? Tai mažiausia to reikia, nes būkim realistai Mes ateinam po vieną, išeinam kartu, pasitinkam dieną Ne, nemiegam, right Vienas du, aš ar tu, nesvarbu Nieko neprisimenu, kuris kurį pasijins Gilsa Nieko neprisimeni, dar jūtų, tai jau kur, nesvarbu, kad nieko neprisimenu, pabandyk, susijim, who gives a, kad nieko neprisimeni. Kasparas Mėginis. Štai norėčiau apie tave parašyti, bet tai per daug skaudu. Kaupės ašaros vanduo užtendo vaizdą, neverksiu, kad nematytam tu. Nei skambučio, nei žinutės, mėnesiai tai bėga, nesuprantu, kaip vos per vieną dieną. Tu tapai kažkuo, ko aš jau nepažįstu, kaip gaila. Pasakyk man, ar lengva išeit, pradėti viską nuo pradžių, palik bendrus namus, pakeis mane kažkuo kitu, bėgti nuo klaidų, neskaičiuoti valandų, kaip kadaise skaičiuodavom, kol būsim kartu, man tik trūksta šilumos, tavo niekieno kito, niekas neatstos jausmo šito. Ne viena, kai lėti ar galvoji apie mane Ar ji žino, kad myliu sakėjai man lyg ryto Ir tada tyla Patikėk, aš taip noriu tave pamiršt Aš taip stengiuosi ant tave supykitai Po manęs būsi geresnis matyt Tavo laimė rytuos mano vakaros per daugamą atlaikyt Gyvensiu pamirš, tik niekam taip nedaryt Žydina ramybės tavo kvapo kūno lūpų ir šiandien
Sekantis kūrinys skirtas visiems draugams. China's cold metal, Ben is warm wood, John fucks, Ben makes love, John is earth, and Ben is spirit, and the one thing they have in common is me. Nusileisk aš prie durų, pro laiptinės langą žiūriu. Šią naktį aš nenoriu būt viena. Ar galiu šiai numerį galiu surinkti ir kitą. Bet tu sukies mano orbitoj. Žinutė mano paprasta. Ar galėčiau pasilikti šią naktį. Noriu jausti kaip tu klostai. Mano veido, mano plakus. Man patinka su tavim kalbėtis ir dėl nieko nesijaudin. Tamsoje tiek daug šviesos, kad vienas kitą matom užsimerkę. Tavo ritmika, mano harma, tavo kūnas, mano menas. Kai krūtinas spaudžia, būnam draugais. Kai lauke šalta, mylimės rytais. Aš žinau, jis visada mane įsilyt. O kai laikas ateis, jis pats išeis. Nerinė jadinė striukė. Taip išmokau nesikuklin. Casual santykiai, bet su tavim jaučiu. Iš akių bandau skaityti. Man įdomu, bet jis nuleidžia žvilgsnį. Nieko panašaus į meilę gailą pripažinti. Jis tik mūza šią naktį. Noriu jausti kaip tu glostai. Mano veida, mano plakus. Man patinka su tavim kalbėtis. Ir dėl nieko nesijaudin. Tamsuje tiek daug šviesos. Kad vienas kitą matom užsimerkę. Tavo ritmika, mano harma. Tavo kūnas, mano menas. Kai krūtinę spaudžia, būnam draugai. Kai ilgia šalta, mylimės rytais. Aš žinau, jis visada mane įsileis. O kai laikas ateis, jis pats išeis. Dabar ir tu žinai, žino jei, žino tavo draugai. Kam visą tai, nieko nepasilieku savo. Viską atiduodu tau, nieko neplanuoju su savim pasijimti. Viską noriu čia palikti, bet prieš tai ačiū tau. Kai krūtinę spaudžia, būnam draugais. Kai ilgia šalta, mylimės rytais. Aš žinau, jis visada mane įsileis. O kai laikas ateis, jis pats išeis. Ačiū labai. Mano vardas Kaja, Kasparas Mėginis, Lukando Paulius Vaicekauskas. Festivalis Galapagai pristato IMDb, WFX, Rusko, Tommy Cash, Jazzu, GNG Sindikatas ir kiti. Liepos 26-27 Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Bilietai brangsta Liepos 22 dieną. Daugiau nei 25 tūkstančių žiūrovų didžiausiose šalies arenose subūręs Manto Katlerio ir Manto Stongaus stand-up comedy show Mantai kieme. Du išskirtiniai pasirodymai po atviru dangumi šią vasarą. Rugpjūčio 1 Palangos koncertų salėje bei Rugpjūčio 10 Atforum kiemelyje Kaune. Išeisi į kiemą. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks turtingas natūralių jodų. Tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros.
Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Delfi, daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po viskuo, kaip elgiesi ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Na, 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 na. Tai pradėk. Sveiki sugrįžę, čia kitokie pasikalbėjimai tiesiogiai iš Kauno. Kaip laikotės publiką? Antrą dalį pradedam sėdėdami, nes aš atsistot čia jau nebenoriu. Aš žinai, kai sako, jo, žinai, kai sako, pripysi tie prie stalo, aš atsistosiu, jūs visi atsigulsit. Aš atsistosiu, jūs ne, nesvarbu. Aš žinai, dėl ko mintis man pabėgo. Aš labai norėjau padėkoti publikai dar kartelį. Tikrai, labai nuoširdžiai, labai ačiū jūsų, kad yra tiek daug. Ačiū visiems tiems, kurie sėdė ant žemės. Ačiū visiems tiems, kurie stovi. Jūs tai, blėt, babkių turit, kurie sėdit. Tai labai ačiū, kad atėjot. Labai, labai ačiū. Žemai lenkiuosi jums, labai. Tai gerai, dabar aš irgi asilas bus, jeigu nepadėkosiu. Ačiū, kad ateinat. Ačiū, kad balsuojat. Ačiū, kad rašot komentarus, kad Karlers geresis vedėjai su Žinkevičiu. Du toks komentarus mačiau per metu. Tai gal dabar daugiau bus. Gerai, antrą dalį turbūt pažįstam, esat su antrą dalim. Biški gal papošlinam antroj daly, pašnekam nesąmonių, žiūrovų klausimai. Aš šį kartą norėsiu pakaitaliot savo klausimus su žiūrovų klausimu. Nes žiūrovai gerai. Tokie klausia apie tavo gyvenimą, liktai dar įdomu kas tavo dar gyvenimą. Kas dar neaišku. O man įdomu, pavyzdžiui, išsiaiškint, kaip tu įvairiose situacijose išsisakinėtum, ane? Okei. Okay. Pradėsiu iš karto nuo tokio loginio uždavinio, įsivažiuoti į antrą dalį. Ainis Ostapenko, Selo ir Subonke į gimtadienį, ane? Prieini upė ir valtis. Gali valtim tik vieną dalyką gabent. Kokia tavo loginė seka? Čia panašiai kaip su oška, vilku ir kopūstu, tik Ostapenko, degtinės bonke ir selas. Kaip pergabintum visus tris saugiai į kitą pusę? Bet bonkė turėtų būti neišgerta. Jo, su bonkė, nes tavo į balių reiks aiti su tą bonkė. Laina, nafik, dabar čia jo. Užduotėlė man. Nu gerai, logiškai dabar pamastykime, mane. Bonkės ir Ostapenkos negali palikti. Negali. Nes bus išgerta. ir Ostapenko rasi upėj to. ir tikrai Ostapenko nesimestų ant tos bonkės. Ne. Egio su Ostapenko negali palikti, nes blėt padarys Klaipėdui metų koncertą. Arba susipysdins. Devynaukščio dydžio roboto formos Ostapenko. Su Selu nenorėčiau pasilikti, nes su Selu buvau pasilikęs po Final Four dviesi. Pasakot, nepasakot, galvoju. Iškirpsim. Iškirpsim. Nežinau, jeigu nori su Selu tiltu sudeginti. Ne, aš nieko nenoriu deginti. Šiaip Egis fainas labai žmogus. Labai fain. Labai geriausi žodžiai. Ne, tikrai. Mes su juo pasilikom dviese po jau visos laidos projekto uždarimo. Šnekam. Egis sako, klaupkis. Sakau, ne, gerai, važiuojam pas mane. tai ko gero paklupėčiau su Egiu. Pasiliktumėm degtinės bonkę.
Bet tu turi viską pergabinti kitą pusę. Žinai, kaip to žaidimus veikia, ne? Jo, žinau, bet po vieną daiktą reikia pergabinti. Ne, nu tai gerai, nu tai pergabinamas Stapenko, viskas. Palieki selą su degtinės bonke, ne? Keltininką ant tiek užpisto, Stapenką išmestų vis tiek iš valtės, apsisuktų po 10 metrų, grįžtų plaukiam vyrai, viskas yra vietos. Tai, manau, Eugenijų gerbiamą maestro paleistume patį pirmąjį. O nebėj, kad jeigu išplaukis su Eugenijum, kol grįši nei į selą, nei bonkes neberasi. Nes jau bus išėjęs į kitą tūsą. Jeigu paliktum selą tik su viena bonkė, grįžtum kurva ir lamba gautum 10 dėžių bonkių ir dar mergų labai neblogų jaučiu būtų. Aš taip spėju. Okay. O Stapenko grįžti? Grįžtų, pasiemu bonkę. Bonkė. Grįžtų, pisu Stapenkai per galvą su bonkė. Kad atsijungtų 10 minučių. Ir laukiu Egio. Gerai, geras atsakymas. Egis nesuvaltim grįžtų su kateriu. Svaršausko kateriu. Svaršausko, su oranžiniu. Gerai, tavo praniukas ir dar to amžiaus, kai daiktų į chatą parneš iš kiemą. Ne. Kai ten šiukšlių visokių maišą parneš. Pagalių parneš. Ja. Įsivaizduok, jeigu praniukas bombą parneš ir už 5 sekundžių sproks, ką darytum. Sakai, ką tu čia, blėdi? Ką aš čia padarė? O tu bandytum kaip ir filmus savo kūnų uždengti, ar praniuką uždengtum, ar bombą uždengtum, aukotumės, ar sakytum, nu, ką padarysi? Ne, tai aš manau, kad taip ir sakyčiau, ką jūs čia, ar jum reikėjo paprašyti, tėtis būtų nupirkęs neveikiančią bombą? Nežinau, tikriausiai taip sakyčiau. Įsivaizduoju, kad tapai vampyru ir negali į dienos šviesą išeiti. Ar nors kiek pasikeistų tavo gyvenimą? Materialistė. Žinai, tą posakį Stonkaus savaitę, pats sukūrėjai. Jo. Ir kaip tik yra klausimas, jau bandysiu užpatentuoti šitą, kai pradedi sekmadienį ir baigi kitą pirmadienį, vadina Stonkaus savaitę. Ar tau rimtai karjerai pakenktų, jeigu tu dieną negalėtum į kiemą išeiti? Jaučiu, kad nepakenktų, nes iš tikrųjų tai į dieną nelabai ir pasirodau lauke. Nu, nebent ten su kokiu dviračiu pasivažinėti, bet važinėjai dažniausiai per lietų, tai saulės nelabai pamatyčiau. Kaip iš Twilight'o tie, ne? Jo, akinius greičiau užsidėjęs, šalma. Prideda greičio akinį. Pizda, sen. A ne? Eiktina, kvadratais viskas jaučia, ne? Jo, žinai, kai mini ir pikseliais tiesiog autostrada. Kiek daugiausiai su dviračiais iš mini? Atbulinių 200. Nuo kalno ar į kalną? Nuo į kalną su greičio akiniais. Tu dievas sukuri Jevą ir Adomą. Rolando Jevą. Tu esi Adomas. A. Ir Jeva. Rolando ar ne? Nu ne, ble. Yra daug Jevų. Jūs esat du žmonės žemėj, nieko nežinai. Nu, ta prasme, tu ką tik sukūrė tave. Aha. Per kiek laiko išsiaiškintum oralinį seksą ir analinį seksą, kas yra? Kiek tau užtruktų laiko? Žiūrint, kada žaltys įsikirštų. Aš maždaug... Jeigu žaltys sakytų, nunešk jai duok obulį, aš galvočiau, ar obulį duot, ar ne obulį duot. O nuo ko galvoji tau pirmą reakciją būtų? Nu, tai čiūju nuo Jėvos, nežinau. Ne, nuo žalčio. Žalčio greitai nebeliktų. Šiaip girdėjau tokių paskalų, kad plungiai netgi taip šneka, kad įsiskyrė su žmona, nes pideras esi. Sakė, su stilistu iš Tauragės mėgį. Ačiū Pauliui Stumbrai už įvaizdį šios dienos. Kaip tu, pavyzdžiui, pačiam... Tavo nėra nefaina, kad tavo kaime, nu, mieste, atsiprašau, tavo miestis žmonės jau galvoja, kad tu gėjus, nes fotkiai būni su bernais, smagiai laiką leidžia ir gražiai apsirengęs visą laiką. Žinai, kas yra plungė, aš antiek gerai jaučiuos savo tam gimtajam mieste ir mane antiek myli, kad... Priimtų ir tokį. Ne, vat būtent. Man kai grįb, lem, at tu ne pydars esi. Bet, blėt, maladėts pydars esi. Į mane taip reaguoja tiesiog, nežinau. Tai, o tu ne... O rimtai sklinda kalbos, kur tu čia perskaitai? Aš tavo mamą sakiau.
Tavo mama sakė, kai važiavom Vespom aplink Lietuvą su Bartuševičiumi ir pasismėguojom ją naktį, sako, man tas, šnek žmonės plungia, kad piderasis. Kad piderosis. Piderosis. Sorry, nemokiu žemaitės. Jokingas faktas, nežinau, šiandien, kai idėjai kuprinę į bagažinę, ar matėjai kokią vėliavą pas mane mėtos bagažiniai. Neatkreipiau dėmesį, bet spėjau į varkštinį. Ne plungęs herbo vėliavą ir nevalstybinė vėliava. Tai, o buvai šitam žygį? Ne, žygį nebuvo, bet buvau visa širdimi. Labai gerai. O ir tavo ir vaikus auklė, ne? Kad... Jo. Mano vaikai, tą dieną, kai buvo tas Baltic Pride įdynės, aš vedžiau Labą rytą studijoje ir kaip tik ten buvo reportažas, atėjo lygių teisių, ta prasme, kaip čia įvardinti, dabar net nežinau, žmogus, kuris gina teisės, ar ne? LGBT. Ir mums... Gynėjas. Ką? Gynėjas. Ir padovanojo man... Jomantas. Ir padovanojo lipdukų vėliavą ir tą dieną kaip tik žmonės žurnalas išėjo special editionas, kur buvo vaivorykštiniai lipdukai ir parašyti visi mes žmonės. Ir vaikai pamatė pas mane, kad yra tie lipdukai, tėti, galim užsikliuoti, jie apsikliavo šalmais ir mes su vaikais važinėjom. Tai viskas okay, man. Labai šauni šeima tavo. Sveikinu. Maladėt. Išskyrus skirybus. Daugiau viskas zaibys. Apie rūbus prakalbom. Žiūrovų buvo klausimas, ką patartum rengti, tiksliau, ką blogiausia galima apsirengti pirmą pasimatymą, bičiui? Baltas lakierkas. Čia tokie iš Norvegijos grįžę biškė, ne? Nu, ta prasme, blogiausiai, ko gero, ką gali padaryti, tai apsirengti visiškai baltai. Nes jeigu nepaeis tau pasimatymas, tu realiai pripisi ir išsiterliosi. Jeigu paeis pirmas pasimatymas, tu vis tiek iš laimės pripisi, nes jeigu tu jau baltai apsirengęs, tu vis tiek prisigersi tą vakarą, tai ryte atsikels visas purvinas, tai antro pasimatymą nebesitikėk. Tai geriausia rengtis, kuo geru pastebėjote, kad šiandien apsirengiau tamsių įvaizdžių, kadangi ruošiuosi pirmajam pasimatymui šį vakarą. Tai geriausiai juodai rengtis, iš tikrųjų. O kažkas specialaus, mėgstukų vengti, kedukų? Gal... Dabar tu, nu, tau bus pirmų pasimatymų, dabar išsivaizduoji, ką tu galvoji dėti? Blet, Tinderis neįsinstaliuoja kažkaip. Ai, klausia, ar pasijungi auksinį Tinderį jau? Auksinį? Nu. Aš pasijungiau, blet, Grinderį. Kelius suprato. Tai visgi pydaras jis. Bet vis tiek maladiet. Aš turėjau antroji daly kažkur įkišti, tai įkišiu dabar. Ne. Tokį videoklipą turim. Mes darėm promo naujam mūsų, nu čia jau turbūt nebėra paslaptis, kad mes ir šią žiemą darysim su Stonkum naują turą per arenas. Ir turim pirmą videoklipuką, kurį norėtumėm čia ir pristatyti. Galim pristatyti jum? Gali parodinti, jėga. Nes buvo Mantai kieme, o dabar būsim Mantai kurorte. Mantai kurorte, jo. Jo, tai jeigu Bertulis paleistų. Tarp kitko, aš su baltais rūbais. Va taip nereikėtų rengtis į pirmą pasimatymą. Visi šitie trys pralaimi pirmą pasimatymą. Kas muziką rinko šitam? Ne, bet kaip atrodo vis tiek, kad žmonės patikėjo, kad mes taip galim rengtis, ką? Opa! Ką čia reiškia, Valtel? Ką? Ką čia reiškia tas? Užuodžių pramogas? va, pirmas mūsų tizeriukas Mantai kurorte. Vėl per kalėdų laikotarpį, tai kviečiam ir visus užsieniečius grįžti į Lietuvą ir visi, kas atostogavot Lietuvoje per kalėdas, galite atvaryti. Ir kadangi mes jau esam Kaune, tai labai tikimės, kad Kaunas išlaikys tą kartelę ir bus vėl Žalgirio arena, ta vieta, kur mes labiausiai lauksim to pasirodymo ir po kurio būsim labiausiai patenkinti tik tai jūsų Kauno publika dėka. Aš pagrįsiu Stonkų žodžius, mes Kaune antrus metus šeilės parduodam daugiau bilietų negu Vilniuje. Jo. Kas yra labai malonu. Ir labai malu. Į tą miestą, į tą areną šiaip kiekvienais metais vis mažiau bilietų parduodu. Yeah. Gal rytas kaltas. Reikia greuti jau Siemens areną. Liaudis šneka,
kad geriau dukra kurva negu sūnus rytvanis. Stonkau, ką tu galvoji iš to atveju? Ką rengtumės? Ar Praniukas, kad būtų ryto fans, ar Cecilijos karjerą norėtum pasirinkti? Nulemti. Bent jau sudalyvautų Cecilija saloj. Antrą vietą paim. Šiaip apie klipuką šnekant, turėjom įspūdžių. Kas tau, pavyzdžiui, nejaukiausia buvo filmuotis? Man nejaukiausia buvo, kai mes išvažiavome palangai ir mūsų aprengė tais rūbais, kuriuos matėt, kuriais buvom pasipuošę. Pats nejaukiausias dalykas buvo tai, kad nebuvo jokio bairio Palangos Basanavičiaus gatvės lankytojams, nes jie galvoja, kad mes tiesiog esam, nu, tiesiog taip žmonės rengiasi, taip apsirengia, nes toks vaizdas yra įprastas. Ir kai mes galvojom, kad čia bus, bairi, žiauri, jokinga, kad buvo, nu, labai, labai nejokinga niekam. Žiauri nejauku buvo. Jo, labai, labai nejauku buvo ir labai nejauku buvo, dar labiau nejauku buvo. Tai mes buvom Šventojoje, nieko ten nefilmavom, ten darėm fotosesiją. Ir aš buvau tokia Maikė berankovė, Hugo buvo salotiniai šortai, salotiniai skedais, Fedora tokia skrybelė užsidėjęs, akinius niftėmų ir prie mūsų jie tiesiog žmonės, o komikai pailsėt atvarės, nusifotkinu. O kaip tau tas faktas, kad paršelio rojai pavalgėm? Blet, paršelio rojai prie mūsų prie vienas emigrantas sako, kurva jūs žinot, kai iš mūsų babkių jūs gyvenat. Jeigu ne mes nedarytumėt jų savo hi-hi-ha-ha. Čia karbonado nevalgytumėt. Čia karbonado su manim nevalgytumėt. Tai ačiū visiems Lietuvos emigrantam už tai, kad išlaikot mūsų šią lietuvėlį. Mano tradicinis, labai mėgstamas klausimas visiems žiūrovams. Pagal tai sprendžiu apie svečio plastiškumą. Nusikeli 100 metų atgal į Lietuvą, tik tai atgavom nepriklausomybę, hi-hi-ha-ha. Gali vieną dalyką nusinešti, bet visam gyvenimui. Kaip bandytum pragyventi ir kokį dalyką nusinešti? Ką veikčiau? Jo, kokia tavo profesija būtų ir kokį dalyką pasimtum vieną? Daiktą? Jo. Gal tau padėtų profesijai, gal šiaip gyvenime. Šiaip tai ko gero daryčiau tą patį, ką ir dabar darau, nes kito... Vaidintum? Jo, O kaip, tu žinai, Lietuvos teatro būklę... Lietuvoj 19-19. Tarpukariu. Bliama, dabar bijau pasirodyti toks bukas, bet iš tikrųjų man atrodo, kad tuo metu ir prasidėjo pirmieji spektakliai, teatrai. Amerika pirtyje buvo iš visi. Man atrodo, Amerika pirty Palangoj buvo pirmą Palangoj, kartą rodyta. Palangoj, pats pirmas lietuviškas spektaklis. 1-8-9 kažkiek, man atrodo. Ai, nu tai va, tai po to vadinasi teatrinė kultūra gerėjo, bet jaučiu būčiau stand-uperis ir tūsinčiau, nežinau, ten su kokiais, kas ten tokie tarpukarių buvo žvaigždė. Kipras Petrauskas, ne, man atrodo? Jo, operos cigaretės jisai reklamavo. Gytis Paškevič. Ne, Gytis Paškevičiais jau buvo. Nežinau, jaučiu tūsinčiau, nes kiek žinau. Salomėneris ir važiuočiau į Kauną tikriausiai gyventi, nes žinau, kad čia geriausias judesys buvo. O pasiimčiau. O žinot, kauniečiai, kad buvo Nuodėmių gatvė pas jūs? Prie Nemuno buvo Nuodėmių gatvė, jin taip vadinas, nes visi kurvinai buvo toje gatvėje. Sen Nuodėmių gatvėje būtų nuomučiau. Antram aukštą. Tam, bet šiaip pigesnė. Labai, labai pigų šildymas, kadangi ten. Tai, o pasiimčiau, nežinau, pasiimčiau gal šampaniuko kokį butelaitį geresnį. Ir, žinai, tam... Kiek tu laiką galvoji užtrukti tau tas šampano butelis? tai paskui galėčiau gerti tą paprastesnį jau. Piltum vandenį, gazirovką. jo, kad ir. Kas labiau norėtum, kad egzistuotų, ateiviai ar vaiduokliai? Bliama gal ateiviai. Kodėl? Kodėl? Todėl, kad šiaip tu su savo
kalbom neužpistum apie kosmosą, o turėtum su kuo šnekėti, važiuodamas kelioniai, nes mes visą laiką važiuojam su manteliu, visą laiką pradedi kažką šnekėti, kur varysim šį vakarą, o beje, žinot, kad vat, jau jai prakalbom apie varimą, tai išvarė pirmoji ten juodoji skilė, galėtum pasiimt lemba kokį nors ateivį dviesį ir bazarint ten su juo. Aš rašiu kalbą daugiau negu su tavim jaučiu. Tikriausiai. Na, o jeigu, žiūrėk, nusileidžia ateivį Lietuvoj būtent, aha, ir mes lietuviai turim teisę deleguoti pirmą žmogų, ne, susitikimus ateiviais, ir visi nubalsuoja stonk, blėt, jisai neturi ką prarasti. Šeimos neturi. Moku pavaidinti, moku daug kalbų ir deleguojam, davai stonku. Eitum, imtum šitą atsakomybę. Sveiki kitus planetos gyventojai. Darytum personažą? Daryčiau tikrai. Kažką daryčiau. Bandyčiau visus personažus. Mm. Vituką gal. Tu pradėtum daryti personažą ir ateivis prie tavęs ranką ištis. Ką darytum tokį atvejį? Nusilenkčiau, nežinau. Pabučiuočiau jam į kojas. O kaip vyktų pasiruošimas tavo sutikimus ateivim? Su ateiviais? Jo, turi parą pasiruošti. Žinai, sen, pirmiausia, eičiau į bardaką. Apšilt gerai. Nueičiau į kostiumų nuomos punktą. Pasimčiau, žinai, kaip visi, jeigu būna ten... realiai apsirengčiau Saulium Prusaičiu. Aha. Su dangaus kostiumu tuo. Su kokį nors rūžovų plunksnom, kad būčiau kuo nepanašesnis į šios planetos gyventoją. Tada atsisukčiau kunigas sutinka ateivis video. Kur esat matę tą video, kur kunigas 92 metais pisa protą. Yeah. Nu tai va, pasiklausyčiau, ką jisai patyrė. Kad šiek tiek vaibuką pagaudėt ir... Gal susirastum jį gyvai, gal gyvus? Gal tai žmogus, ne, manau, kad ne. Nebegyvus, jis seniai ateivį jau pasiėmė. Ir kalbant apie video viralus, klausiau Mindės su Gudaičiu, tavęs irgi paklausiu, kokiam iš visų lietuviškų viral video labiausiai būtum norėjęs nusifilmuoti, dalyvauti? Iš visų per 20 metų kokius turėjom, kuriam labiausiai norėtum dalyvauti? Blemba, aš nežinau, ar tą video bus matę didelė dalis Lietuvos, bet paplokit tiek, kad žinot video Aduoma Ruoji. Trys žmonės. Aš galiu šiek tiek nupasakot. Tam žmogų, man atrodo, gyvenimas dabar yra sugedęs labai. Žemaitijos kažkokiam kaime, bičas filmuoja save su telefonu. Man atrodo, Tauragėj ten buvo. Man atrodo, ar Tauragėj, nu nesvarbu. Guli bičas, visiškai nuogas, draugelis, dvi guliai lovai, miega per vidurį pana. Jie visi trys visiškai nuogi ir bičas filmuoja save. Na, labryt, šitą gerdį. Nu, kas kurvų, ką mes blugą atrodom. Šitą golem trijau, kelią kaldrą rodo, šitą plikas bibes golem. Palenkė tą mergą, telefoną prie tos panos, sako, pasakyk, ką nors. Ta merga tokia, ne tai, kad, ble, ką tu čia darai, ko tu čia mane filmuoji. Žvengi, žiūri vieną akį iškišus, nu, pasakyk, nu, niek nesakys, aš šitep negražiai atrodau. Tai aš norėčiau būti... Nefilmok negražiai. Nefilmok, kitam negražiai atrodau. Ir o tada, kuris iš tų trijų žmonių norėtum būti labiausiai? Aš būčiau Adoms. Adoms? Šitą plikas, bibes, gulia. Niuk nedėsiu. Niekur nedėsiu, juk niekur netalpins. Tu nebėjo, pizda, visą Lietuvą mat. Niekur netalpins. Ir trečias žmogus miega Katleris. Aš norėčiau būti tas trečias žmogus. Trečias... Jo partiją pasakyt. Jisai visą video pusantras minutės stilėjo ir jau video eina į pabaigą. Girdi, kur jūs vakar prapolėt? Tai ko gero labiausiai. Tobulus video. Sen, gal dar nusifilmuosim. Aš tikiuosi, Adom kažkaip suves mūsų keliai. Jo. Mantukai, apie super galis, pašnekėkim. O. Gali teleportuotis tik tai ten, kur esi buvęs jau. Aha. Arba gali skrist, bet tik 3 metrai nuo žemės 25 km per valandą greičiu, kurią gali. Kaip? Galiu teleportuotis, bet... Tik ten, kur esi jau buvęs. Aha. Arba gali skrist tik tai 3 metrai nuo žemės 25 km per valandą greičiu. Eina nafik. Blemba.
Žinau, gal pasiteleportuočiau, paleportuočiau. Tikriausiai pasiteleportuočiau, nes ir pats esam kartu visai fainų vietelio aplankę. Tai gal sugrįžčiau kažkaip. Ar nenorėtum paskraidyti ant 25 km per valandą iki Vilniaus per 4 valandas? Jeigu nori paskraidyti, tai tabletę reik praryti. Man atrodo, šiandien paskraidyti norėtum. Ne, šiandien teleportuosios gal. Gerai, apie teleportavimą. Gali teleportuotis, tarkim, kur nori. Naujas čia klausimas. Gali teleportuotis, kur nori, bet kas kart, kai teleportuojas, žmogus miršta. Kaip naudotum šitą supergalę? Blet, teleportuočiau kavos pasidaryti. Ima per daug žmonių žemėje. Nu, žiauriai per daug. Žiauriai per daug. Nu, ar ne per daug? Iš tavęs labai būt chujovų superherojus. Ne, tu... poch. Jeigu tu rimtai turėtum supergalį, tu žmonijas labai jas naudotum, ar tiesiog dročiantum vis tai? Sen, jeigu aš naudočiau superherojus galia, tai tikrai žmonijas labai naudočiau. Bet, nu, nebūtų... Gerai, tu turi teleportaciją, koks pirmas geras dalykus, kurį padarytum? Kur nusiteleportuočiau? Ne, nu kaip tai žmonijai padėtų, kad tu gali teleportuoti? Jeigu prasideda chuinė kokias nors, pavyzdžiui, čia šitam atform kiemelį, jeigu prasidėjom muštynės, teleportuočiausi Vilniaus bardaką. Tiesiog. Paliktum žmonės. Tegul mušas. Nu, taigi, tegu išsidūkit. Taigi, kauniečiam čia faina. Jau nesat išsidūkit. Pats durnumas dabar jau. Pats durnumas, tegu, eik, tu nesi buvęs diskotekoj. Kas galvojate į tavo laidotuvės? Seni, tu tikrai neteisi. Aš neteisi, nes aš jau seniai būsiu miris. Jo. Ir ko, čia dviejų dalių klausimus. Kas labiausiai, kas galvoji, kad ateis tavo laidotuvės? Ir kas labiausiai nenorėtum, kad ateitų į tavo laidotuvės? No. Labiausiai... Nu, esu numatęs savo datą mirties maždaug metų. Aš įsivaizduoju, kad aš mirsiu 83 metų. Kažkodėl man taip. Ane? Jo. Nu, nežinau, mano visi giminiai labai žmonės ilgamžiai. Genetika visai gera, nėra jokių tokių ligų, nu, tų negerų tokių. Pagrindinių. Tai manau, kad mirsiu vienas kur nors. Sen, aš norėjau pasakyti, kad aš tau palaikysiu kompaniją, bet aš iki 83 tikrai neišgyvensiu. Sen, tai iki 83 išgyvenk. Bent saulėlį dar vieną pamatyti gyvenimą norėčiau. Nežinau, žinok, manau, kad ateitų visi gyvi draugeliai, kas būtų dėja nuo šito stalo irgi, manau, kad ne vieno nebebus jau gyvo. Bus, nu gerai, gal Velikanskis ateitų. Iš principo išgyvensit, gerai. O kas nenorėčiau, kad ateitų, tai... Nenorėčiau, kad ateitų, žinai, tokie fake žmonės, kurie kažkada mane labai mėgo, ne, tiksliau, kažkada manęs labai nemėgo ir ateitų tiesiog į laidotuvės pasifotografuoti ir pagedėti. Pagerbti kaip aktoriaus. Jo, pagerbti kaip aktoriaus. Fuck you, nemėgai tada, negerbki ir dabar. Norėtum didelių laidotuvių su paršiuku ar mažų tokių kuklių, žinai. Ne, norėčiau tokių su žaidimais, su trys karaliai vedėjai, kad būtų. Savo didžėjų atsivežtų. Didėjų užpigiau galėtų vesti. Mikaitis ir... Ai, nu praval turas galėtų vesti, jo. Nu, čia, ne, jie visas laidas eina. Tikrai norėčiau, kad būtų laidotuvė su vedėjų, nežinau, ten pelenų, iš pelenų, ten... Na kągi, sveiki susirinkę į mūsų mylimiausio aktoriaus laidotuvės. Nenukabinkim nosės, bus dar ne vienas toks ant Lietuvos. Tu niekad nebuvai toks vedėjiškas vedėjas. Tavo vedimas yra toks gan familiarus, gerąją prasme, ir organiškas. Kodėl tau niekad nebuvo tokio, nenorėjai tokio formato šnekėti labai tai va, su aparatūra vežiotis irgi iš paskos. Blema. 300 aparatūrų ir vedėjas. 100 eurų vedėjas, 200 aparatūrų, kaip sakė, dūmų mašinų 200 vien kainuoja. Nežinau, gal dėl to, kad akademijoje, kai mokėmės, kažkokių pagrindų gavom ir nelabai teko anksčiau stebėti tų vedėjų, nes aš kai pabaigiau mokslus, kai mokiausi, tada tik prasidėjo tas toks renginių vedėjų bumas ir man atrodo, kad vienas uždavė toksai
šiaip man atrodo, kad tas toksai kalbėjimas super faina gaidelė atėjo iš kažkokių vestuvinių muzikantų, nes jie kaip ir buvo pirmieji vedėjai. Ir po to, kai jau būdavo vedėjai tiesiog be muzikantų, tai jie tą patį tokį ir išlaikė iki pačios dienos. Na, o dabar šeimo žinu, ta prasme, tai nežinau kodėl, nes nemėgčiau savęs. Nes normalus esi gal. Perinam prie žiūrovų klausimų. Įdomu tau, ką žmonės nori. Labai. Šiaip prisipažinsiu daugiausiai klausimų apie Stonkuvienę, bet šitos praleidau. Paimkim toks, nu, kitoks biškį. Kadangi kitokie pasikalbėjimai. Kitokie pasikalbėjimai, du vedėjai, du mantai. Du bičiuliai, du draugai, gera nuotaika, prizai ir surprizai. Paršelio rojoje. Paršelio rojoje. Tik šį trečiadienį. Ponis ir ponai, šį vakarą tik tai paršelio rojoje. Ruslanas Kirilkinas, jeigu neužgers, laikykime špygas. Kur išvažiuojančio džipo yra dvi kolonkės ir išvažiuojančio džipo bičas performant. Jo. Žmonėm apie tavo gerimą įdomu. Daugiausia laikų surinkęs klausimas, ilgiausias užbalevojimas gyvenime. Kiek parų, su kuo, kur, atsakyk, kaip pridara. Nežinau, aš gal vyno tauriai išeinu. Išeinėjimė, ką žinau čia. Žinai, seniai, iš tikrųjų, man, ta prasme, ne bairis yra čia paskut, o čia tiek judėjom baisiai, nes man atrodo, mūsų žiūri ir daug jaunimo, ir šiaip, gert alkoholį yra šūdas. Ir fainesnių dalykų. Ne, dabar tu čia Kuzminsko keliu eisi. Dabar... Ne, nežinau, nu, yra buvę, ką žinau, kiek esam ilgiausiai sėdėję, iki kol statybininkai ateina. Duris laužti. Ars. Gal kokias dvi paras? Gal nedaug. Nedaug. Nėra prie tavo pasiekimų, kad geriau tikrųjų... savaitę, vaikas gimė geriau savaitę. Ne. Aš iš tikrųjų esu tas, kur labai mėgstu... Koncentruotai. Labai mėgstu švest, labai mėgstu tokį judesį, bet labai mėgstu, kad jis būtų efektingas, bet man jau į paryčius pradeda sąžinę griaužt, ką aš čia darau, kodėl čia, nu, ta prasme, kodėl taip reikia, su kuo vaikai bus ir panašiai. Ir aš tikrai nemeluoju, man toks sąžinės žmogus esu labai. Man labai didelės moralkės buvo. Man vienas bokalas 4 mėnesiai moralkių. Dabar depresuosi, blėt. Nepasikabink kaip aktoris dar vien. Čia mūsų inside joke, jūs čia nežinot. Nagi, kitas klausimas. Kitas klausimas, po kiek elitas kola perka? Ką, žinau, RC kola. Kada, po kiek tu, už kiek tu kola perki? Ką, žinau, nežiūriu į kainas. O darai dar buitinis pagerimus tokius, kur susikvieti žmonės, hatai pagerai. Pats geriausi pagerimai, tik tai buitiniai. Nes eit kažkur, tuoj prasidės kalbos apkalbėlės, nes Stonkus pizda visą gyvenimą į Kauną važiuoja pas kūrus. Į Aną Meš pas kūrus. Stonkus Anui Mešai nėra buvęs. Esat matys Stonku, kas nors Aną Mešai. Nu va, matai. Tai va, išeik vieną kartą ir prasideda tokie dalykai. Jei galėtum kokį narkotiką legalizuotum? Žolę? Iškart. Ai, tu, narkotiką. Tai žolė. Vis dar tai yra narkotikas. A ne? Legalizuotum iškart. Dabar įsivaizduok, nuo tevis priklauso teisinė sistema visą Lietuvoje, ne? Tu čia pizda glavniausias esi, gali teleportuotis ir gali teisinė sistema. Ir skraidai 25 kilai per valandą. Virš Kauno. Virš Kauno. Tik į tiltą gali atsimušti. Ką legalizuotum iš karto? Tai žolė. Okay. Bet grinai dėl sveikatos. Dėl nervų. Dėl nervų. Aš įsivaizduoju. Legalizuočiau, blėt, kad alkoholio galėtume sekmadienį po 3 nusipirkt ir kad galėtume visą parą nusipirkt ir kad galėtume gert, kada, blėt, mes norim, o ne kada kažkas pasako. Ir legalizuočiau, ką žinau, legalizuočiau linčo teismą debilam, kad tie, kurie draudžia tokius dalykus, galėtų būti nulinčiuoti. Prieš valstiečius esi, kaip su... Ką? Dėl ko? Dėl ko klausi? Dėl ko klausi? Geriau 10 minučių stebėtum, kaip bomžai pisasi, ar minutę, kaip tėvai. Tu galvoj? Lažiai
O jeigu esu matęs gangbangą jų visų keturių? Bomžų ir tėvų. Vienu metu. Jo, vienu metu. Linkėjimais tokam. Aš nežinau, Hebra, kaip jums. Aš žinau, kad galbūt mano mama ir tėtis tikrai žiūrės šitos pasikalbėjimus. Kaip jum, vat, iš vaikystės? Mes, paplokit, kas esat užaugę bute. Daug žmonių, ane? Nu, pripažinkit, nu, pats nejaukiausias dalykas yra, kai tu paauglystėj miegi ir girdi tėvai ten savo kambarį. Tai aš tikrai geriau žiūrėčiau, kaip 10 minučių bomžai pisas. A man ten bomžų seksą kažką įdomaus raščiau. Šuo, blėt, įbėgtų į sceną, žinai, pradėjau šikną laižyti. Nu, kas nors tikrai atsitiktų. Senio, kur miegi vaikas. Pagalvį užsidedi, baigęs viską, žinai, kad atsivonėjais dabar. jo, tas toks sekso tvaikas, blėt. Aš jau 7 metų žinau, kas sekso kvapas. Jau. Taip, kai grįžti iš šulės, įeini į kambarį ir tevai... Toks, blėt, tušonkė ir prakaitas. jo. Ir televizoriaus ekranas netgi aprasuojas. nu, tevelį. Arba, žinai, nu... kur grįžti iš kiemo su kamuliu, įeini į chatą ir pas mus praėjimus buvo, nu, koridoriukas. Įeini ir tėvai per 3 sekundes kiek spėjo pagrėpti laikraštį. kiek daiktų sugeba yra? Skaito žurnalą, aukštyn kojam žurnalas. buvo su muštiniu lėkštė prie lovos, lėkštė apverstas, su muštiniu žemė žiūri, valgo. O bomžų seksas atrodo vis... Aš pažiūrėčiau šį bomžų seksą. Bomžų seksą, senį. Senį, jiem nieko nėra švento. Ten tokių dalykų išmoktum. Kaip tu įsivaizduoji, jeigu bomžo poza atsirastų? Kaip atrodytų bomžo poza? Nežinau. Aš įsivaizduoju, būtų trilitrinis kažkodėl. Galvą įmerkusi trilitrinį turėtų būti bomžo. Ne, žinai, kaip tavo mama, kai kosėdavo įpridėdavo, įkaitindavo trilitrinę nugaros dėdavo, kad kosulį išimtų iš plovų. Ne taip blogai gyvenam. Matai, aš iš tų laikų. O kas, pažiūrėj, o tu... Bet čia, žinai, kas yra bomžo poza būtų, įrankį galima naudoti, kad kai neši priduot tarą, išbėga tas senas tokie alaus lašiukai likučiai ir kai tu trauki paskutinę ten skarbonkę, nu prasmirdė viskas, tai turėtų vienas iš partnerių būti su tuo maišu ant galvos. Iki uždusimo. Ką? Iki uždusimo. Sen jie taip nebegyvi yra. O jeigu paimt šnekant apie tą įkaitintą trilitrinį, uždeginti ir tiesiog viskas sukišt, kad turi į tą trilitrinį. Būtų malonu, ar ne, aš dabar. Čia gautas biologo poza. Šiaip, aš niekad nesu apie bomžus tą bairę sakęs, ir kažkaip, man jis labai jokingas, bet kam papasakai, niekam nejokingas, kad žinai, kodėl bomžai taip ilgai gyvena? Todėl, kad daug laiko griname ore būna. Na, geras anekdotas. Gerai, viskas, dabar jau trinu laukį. Prajuokinai mane. Klausės dar žmonės, ką veikiai su ta štuka litu, kur laimėjai, prajuokink mane. Nes man atrodo, 2 kartus po 500 laimėjai. Jo, 2 kartus. Gal nežinau, gal kokį paukojau labdarai. Ne, aukojai tu kurva niekam. Nesumats, kad aukotum, kam. Man ant alaus neužmėt. Tai gal nupirkau žmoną, blė, ne, nežinau. Buvusi. Nežinau, gal vaikams kažką nupirkau, vežimėlį kokį. Nes kaip tik tuo metu gimė jie, man atrodo. Tuo metu apie 2011-2012 metais. O tau smagu, kad tavo žiūrimiausias video yra būtent prajuokink mane? Poch. Tai dabar... Rėmės, porėjom, kad šitas mūsų pasikalbėjimas sulinks lemą peržiūrų. Nesurinks. Nesurinks. Klausia, ar dabar per tinderį panelės ieškosi? Nežinau, kaip matau, manteliui pasisekė. Aš esu gyvas liudininkas, kad per Tinderį gali rasti. Aš visai neseniai, beje, ta pora, kuri man padovanojo per vestuvės sūrį, irgi susipažino per Tinderį. Tai Tinderis geras dalykas, man atrodo, yra. Aš manau, kad koks skirtumas, blėt, kur tu susipažįsti, svarbu susipažįsti. Jo, aš per bardaką ieškosiu. o kai tau sūrį dovanoja, neklausia, mėgsti sūrį? Ne, dėl ko klausi. Nes kur važiūrkės.
Už ką esi gavęs pizdaliai? Už nieką. Nesi mažai, kai esi gavęs pizdai. Esu gavęs pizdai. Esu gavęs nuo tokio viruko, kuriam aš buvau tokia nu, didelė mėlynė ketvirtoje klasėje įtaisęs. Ir paskui jo brolis boksininkas mane šūliai pakėlė. Tai už pakarpos kilstelė. Ne, už čia pakėlė ir aš buvau su pilkom tokiam, žinot, pimpalinės kelnės, kur būna. Tos, kur kol išskalbtos, tu gali vaikščiat kelių, nelankstydamas gražu bus. Bet jei sulenkia, tai tokie, blėt, vėliavos kažkokias gal. Tai buvom su tokiam kelniam, ta viruka, dabar jau vyra, nu ten durnai kažkaip mes susimušėm, padariau aš jį fanar, o jo brolis boksininkas buvo. Tai mane šūliai pagavo, pakėliau už pakarpos, tai jau su šlapiom kelimi fizinį. Biškį myšteliai ar blogiau? Myštelėjau. Myštelėjau. Bet tai tiesiog tik pakėlė čia tavo blogiausias experience? Ne, nu, vis dama, žiauriai išsigandau, galvau, man galvas sutraiškės jisai ten. Tai labai nefainas experiences. Žmonėm įdomu, kuris daugiau išgeri iš mūsų. Nu, jau čia tu atsakyk. Pabandom, kuris greičiau gal išgeria. Pabandom, kuris greičiau šitą bokalą išgers. Tu savo gersi, aš savo? Jo, jo. Bet kažkaip gal nemandagu čia prie, ar mandagu, leidžia publiką. Skirtum, galim? Mėgi žmonės. Bet tu gerk visų greičių. O ir tu gerk visų greičių. Aš irgi visų greičių gers. Vis tiek į pabaigą, 10 minučių aš tikrai pravesiu. Davai. Kol duosi galvo, žinai, tai tas 10 minučių. Aš bijau, kad man nedu. Nu, pats anas, tu čia rimtai girdi nusiteigęs. Aš tai žinau, kad pralaimėsi. Man tai servetėlę gal galima kokiam. Pažymiu gerai, turėt gerai. Vest laimėk, laidų turėk. Tau su gimtadieniu sveikinu. Nes 18 tik vieną kartą, kai aš sakau. Ką rinktumės? Pizda mano stumbrus bus šitokas išsidirbinėjimas. Lomotas rūbas? Ne, pirktas jau. Ką rinktumės? Ten... Tai vis tiek kaip tavo partneris padarys nuolaidą tau. Suit Supply, geriausi parduotuvėje kostumai Lietuvoje. Gerai, o ačiū. Čia ne tam skirtas. Žinai, dėl turinio viską padarysim. Ką rinktumės įsikūnyti į Verygos kūną vienai dienai ir geriau komui būtų tą dieną? Komui būtų tą dieną. Senis pats yra komui. Vis... Nu, ta prasme, nu ar tau ne kominis jisai atrodo? Man jisai, blėt, kosminis atrodo. Tai tu sakai, ar rinktumės, ar ateivėje egzistuotų, ar vaiduokliai, blėt, Verygai ir vaiduoklis ir ateivis vienu metu. Aš rinkčiaus, kad Verygai neegzistuotų. Ką rinktumės užsidėti NBA žiedą ar vestuvinį žiedą? Dabar va, kuris norėtum, kad būtų tavo kitas žiedas? Galėjai Kuzminską šitą paklausti. Nebuvau sugalvojęs prieš dvi savaitės aš šitą klausimą. Vestuvinį, aišku. Kodėl? Eik na. Iš Valančiūno gal paprašysi to NBA žiedą. Duos išsidėt, jo. Ką rinktumės, ar mėgot visą gyvenimą su viena moterim, ar niekada nemėgot su tą pačią du kartus? Kitas klausimas. Sakyk, nu. Tai ar mėgot su viena moterim visą... Ir su kita niekada nemėgot, ar niekada su ta pačia nemėgot du kartus? Senelyzai. Jau kai čia, blėt, raudonų vėliavų daug. Sėdvi čia baisi, nahu, paklausi klausimą. Ar geriau turėti, nahu, vieną čiolę, blėt? Ar daug čiolių skirtingų, nahu? Blėt, seneliukai, gal geriau daugiau, nahu? Bet jau tada rimtos moters negalėtum turėti, turėtum ją vis keistis. Galvoju, esu turėjęs. Indri, linkėjimai, girdėjom. Ne apie Indrų tik kalbėjau. Aš noriu paklausti tokio gal loginio biškį klausimą. Man įdomu tavo minčių seka. Aha. Kas anksčiau atsirado
tiksliau eilės tvarka šitos tris dalykus, nuo anksčiausio iki vėliausio. Kepurė, šakutė ir tualetinis popieris. Bet man reikia tavo minčių proceso, nes aš pats nežinau, kas anksčiau atsirado. Nu, tai tikrai, kad pirmiausia atsirado kepurė. Sakai? Tai, nu, ta prasme, galvos apdangalas šiaip atsirado pirmiausia, nes, nu, primatai kažkaip turėjo slėptis nuo lietaus. Ai, sakai, primatai jau kepurė išradė. Nu, ne primatai, bet... Nelabai suprantys dalykų. Primatai buvo metro ir jie su akmeniu riešutus atidarinėjo. Nu ir iš riešto kiaupelų kepurę darydavo. Nu gerai, sakai. Žiek turiu kepurę. Kepurę tada. Antroje vietoje tikrai atsirado tualetinis popierius, nes kinai, kai išrado tualetinį popierių, tikrai pirmiausia, kai išrado popierių, tikrai ant jo pirmiausia nepuolė rašytas subinę nusivalę. O šakutė ko gero atsirado vėliausiai, nežinau, apie... kur nors Romos imperijoj, kai dėl... Tai tu sakai, tualetinis popieris iki Romos imperijos atsirado. Nu taip, ar ne? Ne. Ne? Ne, svarbu, man teliai. Istorikas. į ką norėtų... Pala, o tai kada atsirado popieris? Viduramžiais, vėlyvais viduramžiais. Popierius. Tualetinis, jo. Nu, su tolėt, šienu, tai žmonės tolėt... šikna su šienu valė. Senė. Ir kai, buvo kai... dėkingi, blė. O manai, tualetinis popierius jau yra paskutinis išradimas šiknai valyti, ar išrasim geresnio kažką dar? Aš esu matęs filmą su Silvesteriu Stallone. Trys kriauklės. Blet, kaip, nežinau, palaukim ateities, sužinosim. Aš manau, kad su trim kriauklytėm valysim. Didžioji kriauklė, riebiausia. O tau nėra, kad trečias riebiausias būna nusivalim. Kur... Ne? Čia reiškia, aš nepabaigiai daryti. Aš turiu techniką, kaip valyti. Nusivalai su tualetiniu popierim, tada su drėgnu aistę, kur veidą valo. Ir tada vėl su sausu. Aha. Nes pirmą praeini tą rimčiausią, antras yra užkabinti viską, kas lygo, ir trečias damušti viską, kas lygo. Kaip tau tokį techniką, pavyzdžiui? Kaip tau, blėt, kad aš būčiau geriau su Zemkausku kalbėjęs? Nebūtum tiek bilietų pardavęs. aš kitaip darau. Mano yra pirma, nu, popierius. Tada... Čipsų paėdė. Tada kriauklė. Tada vanduo. O tu po kriauklė visada užpakalį nusiplauni? Sen, pažiūrėk į mano ūgį. Tau tai aš pas tave esu kriauklį užpakalį plovęs. Fuck you, nahui. Aš dabar rašau aistai, sudegink kriauklę, nahui. Ir išmesk. Turim taip pas mane šikna plovys kriauklį. Aš dantis valau su tą kriauklį. Būna, kad įkrenta šepetėlis į kriauklį, aš jį pasiemu ir toliau valau su dantis. Linksma gaida. Gerai, aš pas tave, žinai, ką padarysi namie? Tu, ko tu nedaręs pas mane namie? Indrės. Kelintais Cecilija 18 suėjimu. 2030. Gerai, man dar turėtų būti stovėdami. Sen, praniuks tave, prajungt. Praniuks, mane dabar išjungti jau. Su tokiu ūgiu. Į ką norėtum reinkarnuotis, jeigu ne į žmogų? Mirei, negali žmogų reinkarnuotis, į ką? Sraigė. Nežinau, į gyvūną kokį? Ne, belika, į medį gali. Jo man tą gali. Norėčiau į tavo kriauklį reinkarnuoti, kad kiekvieną kartą, kai tu dantis valysis ir ant manęs dantų šepetuks nukris, aš galėčiau pažvengti, blemba. Žinai, ta kriauklės skilutė būtų... Jeigu parašytum knygą apie savo gyvenimą, kaip jinai vadintus? Arogancijos Biblija. Kodėl?
Ne tavo reikalas. Sorry. Jeigu galėtum pat savo blowjobą pasidaryti. Galvoji, negaliu? Įrodik, blėt. Dedu 20 eurų, įrodik. Aš manau, kad viskas. Į pabaigą einam. Nu, dar vienas. 50. Matelį, žinai, koks bus komentaras. Pats savo bybis pasičiulpė jie čia ant sienus. Šitokie komikai. Čia jo, čia tokia kultūra. 50 metų norėtum, kad nukristų ranka ar špimpelis. 50 metų? Jo. Manau, kad ranka. Nes dar galvoju, špimpelis dar naudos duos. Pagal nuotaiką jo. Mantulė, tu čia visiems pasakai, kad nori būti reperis. Ir man čia, blėt, 2 metus jau šneik, kad nori būti reperis, bet gabalą vis nesukuri kažkaip. Nu, kaip dauguma reperių. Ir tu, žinau, žaviesi FSG, Flying Saucer Gangais. Ar galim pabandyti tavo freestylo sugebėjimus pabaigai? Įdėsim. Jaučiu nutokį, kad gali būti tokia rungtis, ne? Nelabai. Žinai, kaip vyksta freestyles. Aš uždeda Bertulis muzoną, mes paprašom 4 žodžių iš publikos ir tu patrepini. Trepinu, nerepinu? Jo, trepinu. Trepas yra dabar tas naujas autotune, jeigu uždės ar neuždės. Važiuojam. Paimam 4 žodžius iš publikos. Galim, jau. Tu galėtum padaryti visą šitą, aš pabandysiu, aš nežinau, ar aš galėčiau padaryti, aš pabandysiu. Aš nežinau, ar aš galėjau parodijas. Gerai, tada nueisiu aš iki publikos, nepatingėsiu ir paprašom 4 žodžių. Fotografas, sakyk vieną žodį. Dantis. Dantis. Dantis daugiskaita, ne? Veryga. Turim Verygą, Dantis, Verygą, nu mūsų staldainis galvą nuleidys, galvoji, čia kaip mokyklai, neklausiu aš tave, jeigu galvą nesakyk žodį. Žolė. Nu, šitą lengvai korporuosi, nu tu sakyk žodį. Indrė. Gerai, turim, turim, turim. Dantis, Verygą, žolė. Ne, Dantis, Verygą, žolė, Indrė. Mantelį, bitą. Stangučio, dar nepabėgit. Stangutis patrepos, bet dar turėsim jiems ir prizą. Mano gražiausia gėlė, blėt, kas tai žolė, kur žolė mano dantyse. Veryga, būki tu atsipysęs. Vup, krr. Viga, pistu nakui. Žinot su kuo rimavosi, Ačiū labai. Sveikinu man. Kaip sunku sekės, man buvo sunku įvertinti. Man sunku save vertinti, iš tikrųjų. Bet panaudoji žodžius, kiek girdėjau. Man atrodo, jo, galėjo paskutinį ir nebūt. Dabar dėl ko dar norėjau palaikyti, nes norim pralošti 1-2 kvietimus į mūsų naują turą Mantai kurortė. Jo. Ir jūs būsit pirmi žmonės pasaulio, kurie laimės šitos kvietimus. Lošėt visi, kas pirkot biletą per internetą, kas gavot kvietimą, sorry, jau nelošėt mūsų draugai. Mantukai, perskaitik šitą e-mailą. Čia paskrolint, galiu? Va šitas. Ok. pauliusefi@gmail.com pauliusefi@gmail.com Pauliukai, pranešk apie save. Pauliu, parėk, esu... Esi? Ateini? Ateik čia. Ateik pasirodė, kaip atrodai. Turėsi kalbą pasakyti. Atsivesk savo +1. Pauliusefi. Čia tu Pauliusefi? Kurio galvau... Kitą mailą. Nu, Pauliukai, darom. Labas. Sveikinu nugalėjus. Kvietimą. Aš norėčiau, kad ateik tu kažkokį... Ateik į vidurį. Aisi kalba sakys, kad nors prieš 1000 žmonių. Jaudinės kvietimus laimėjęs. Labai. Gerai, žiūrėk, imk seniuk mikrofoną. Norėčiau pasikviesti savo vieną
Mergina. Ant scenos. Kokia viena mergina? O jinai žino, kad tu apie ją kalbė, ar čia kelias? Aš nemačiau, nematau. Aš dabar nieko nebematau. Aistyt, ateini? Aistyt! Aistyt, eik ant scenos atsimt kvietimu. Aistė, galim uždėgti? Ne, negalim uždėgti šviesos nieko. Ateina Aistė, Aistė, ateik pas mus. Aistyt. Na, Aistyt, čia bus maloniausi kvietimai tavo gyvenime turbūt. Šeimo žydinė Venecija. Aistytė, pabūk su mum, žiūrėk. Mums šiandien nelaimėjo kvietimą, bet duosim, esim kvietimą. Mums šiandien parašė bičas Paulius. Sako, mes atvažiuojame Žemaitijos tokį tolimą kelią. Aš 7 metus esu su savo drauge. Norėčiau įdomiai pasipiršti. Paprastai sakyčiau, ne tavo čia blėt renginys, žinai. Bet mes tiek daug šnekėjom apie skrybas, kad norėjom padaryti gyvenimo ratą. Žinai, žmonės skiriasi, žmonės susijungia, žemėsi. Žmonės tuokiasi ilgai ir gražiai gyvena. Jeigu galiu jums palinkėti, noriu, kad ilgiau būtumėt negu stonkai. Šiaip, žiūrėk, aš jums vieną gerą dalyką pasakysiu. Stonkus buvo per mano piršlybus, kol kas viskas achujena einasi. Jeigu jis yra per jūsų pasipiršimą, viskas bus zaibys. Jeigu jūs norėtumėt, kad linksmasis renginių vedėjus jums pravestų. Sen, tik neduok manęs šeimo žydinį, nes užgės. Ačiū jums, Hebra, ačiū Pauliu, tau už drąsą. Smagu, kad pasirinkai mūsų renginį. Sėkmės jums tikrai visiems. Ačiū visiems kauniečiams, kurie šiandien atėjo. Ačiū jums labai. Man buvo garbė pakalbinti Mantą Stonkų. Man buvo labai smagu, kad jūs visi atėjot. Kol jūs ateinat, mes žinom, kad mes vis dar esam aktualūs ir įdomus. Ir kol eisi, tol mes darysim tai, ką mes darom, ne, Mantelė? O dabar patys žinot, kur varom. Ačiū labai, ate. Iki, ačiū. Turbūt aš tave myliu, kažkoks keistas jodulys dabar. Festivalis Galapagai pristato IMDb, DubFX, Rusko, Tommy Cash, Jazzu, GNG Sindikatas ir kiti. Liepos 26-27 Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Bilietai brangsta Liepos 22 dieną. Daugiau nei 25 tūkstančių žiūrovų didžiausiose šalies arenose subūręs Manto Katlerio ir Manto Stonkaus stand-up comedy show Mantai kieme. Du išskirtiniai pasirodymai po atviru dangumi šią vasarą. Rugpjūčio 1 Palangos koncertų salėje bei rugpjūčio 10 Adform kiemelyje Kaune. Išeisi į kiemą. Nerandu aš savęs, nes tavęs nerandu. Rugpjūčio 14 dieną. Adform kiemelyje Kaune. Pirmasis šią vasarą atlikėjos džiazų koncertas po atviru dangumi. Susitinkame Rugpjūčio 14 dieną. Pačiame romantiškiausiame koncerte Adform kiemelyje. Bilietai agentūra.lt. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi. Daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po viskuo, kaip elgiesi ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai.
kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas savo.